remia Neurozan. Neurozan skatina smegenų veiklą ir palaiko emocinį stabilumą tiems, kas mokosi ir daug protiškai dirba. Neurozan – visiems, kurių protas dirba. Kauno Žalgiris prieš Malagos Unikachą. Pagrindiniai veikėjai. Žalgirio kvartetas prieš Unikachos trijulę. Geriausi kovotojai dėl atšokusių kamolių – Berdas ir Garbakosa. Daugiausiai rezultatyvių perdavimų atlieka Berdas ir Kabezas. Kamolių perima Ginevičius ir Garbakosa blokuoja tas pats Garbakosa ir Lavrinovičius. Unikacha geriau nei Žalgiris pataiko iš visų padėčių. Neblogai meta tritaškius, pavyzdingai dvitaškius ir taikliausiai lygoje baudų metimus. Ispanai praranda mažiau kamolių nei žalgiriečiai, tačiau pastarieji daugiau jų perima. Abi komandos atlieka beveik tiek pat rezultatyvų perdavimų, bet kauniečiai kur kas geriau kovoja dėl atšokusių kamolių ir blokuoja daugiau varžovų metimų. Galų gale, šio vakaro varžovai ir puola ir ginasi geriau nei Žalgiris, bet šie vidurkiai užfiksuoti viso sezono metu. Antrajame etape Unikacha prie Žalgirį pranašesnė tik per nago juodimą. Taigi, sveiki, ką tik per skaičių prizmę susipažinote su abiejomis komandomis, su skaičiais ir dabar netrukus jau greitai prasidės rungtynės tarp Kauno Žalgirio ir Malagos Unikachos. Žalgiriečiai gerai pradėjo šį sezoną, gerai žaidė pirmajame etape, tačiau dabar rezultatas yra 2-0. Su tokiamis pačiomis problemomis susidarė ne tik Žalgiris, tarkim, dvi geriausios pirmojo etapo komandos kol kas taip pat dar nėra ragavusios pergalės skonio. O tokios komandos kaip Cibona ir Olimpiakusos patekusios į silpniausią krepšelį žaidžia be pralaimėjimo. Ta dabar puikiai proga pasižiūrėti, kaip ką žaidžia Eurolygoje, kaip kam sekasi, apžvalga, po jo susitiksim ir pakalbėsim jau apie rimtus šio vakaro reikalus. Antrojo etapo savaitę grupėje E laimėjo namuose žaidusios komandos. Čempionas Makabi vijosi, šiaip netai pasivijo ir aplenkė Ulkerį. Tuo tarpu Klimamijo matyt namuose paliko vieną iš pagrindinių savo ginklų tritaškius metimus. Dėl pražangų kaip lapams leido iškristi priekinės linijos žaidėjams ir pralaimėjo Realui. Nemažais taškų skirtumais nugalėjęs du pagrindinius konkurentus, Realas gan tvirtai atsistojo ant kojų ir tapęs vienvaldžių grupės lyderiu netrukus susitiks su outsideriu Ulkeriu. O už valandos prasideda svarbi kova Italijoje tarp Klimamijo ir Makabi. Praėjusią savaitę grupėje F Vilniuje dviejų Eurolygos naujokų kovą prieš Bambergą laimėjo Rytas. Tuo tarpu Maskvoje susikibo pastaruosius kelis sezonus labai dažnai susitinkantis CSKA ir Tau Ceramika. Ispanai trečiojo kėlinio viduryje dar pirmavo, bet jiems užteko truputį stabtelti ir į priekį išsiveržė maskviečiai, kurie savo šanso iš rankų nebepaleido. CSKA krepšininkai įsitaisė lentelės viršuje ir šiandien susitiks su Bambergu, o vakar Tau Ceramika Ispanijoje iškovojo pergalę prieš Rytą. Pati įdomiausia antrojo etapo grupė G. Čia šėlsta tik per plauką tarp 16 stipriausių prasimušusi Cibona. Pirmajame ture patiesė Panathinaikosą, prieš savaitę Cibonos krepšininkai pakėlė galvas paliko FS Pilzeno areną. Trečiajame kelnyje svečiai atitrūko, o kai turkai lemiamu metu pradėjo jiems lipti ant kulnų, Skūni Penas vieną po kito paleido du tritaškius ir įtvirtino pergalę. Tuo tarpu Panathinaikosas dantimis ir nagais kabinosi į Benetino sprandą, bet pastarojo skūra pasirodė per kietą. Tituluotasis ir baisusis Panathinaikosas tokio blogo antrojo etapo starto šiame dešimtmetyje dar neturėjo. Ir lyg to būtų maža, vakar jis namuose pasidavė FS Pilzenui ir priartėjo prie bedugnės krašto. Tuo vakar linksmybės G grupėje nesibaigė, nekaltoji Cibona nulinčiavo Benetiną. Žalgirio grupėje prieš 7 dienas Malagoje kapojosi Unikacha ir Barcelona. Barsa lemiamu metu smogė tiksliai ir šaltakraujiškai ir savo tėvynainius privertė antrą kartą iš eilės pralaimėti 3 taškų skirtumu. Graikijoje Žalgiriui viskas klojosi neblogai, kol neįsivažiavo gamtos išdaiga. Olimpiakosas ir Barcelona dabar turi po 2 pergalės. Lyderiai tarpusavėje žaidžia šiandien ir laimėsinti komanda bus jau per žingsnį nuo sekančio etapo. Tuo tarpu Kaune prizas už pergalę neišmatuojamas. Reali viltis.
Taigi, šio vakaro prizas už pergalę reali viltis. Nei Kauno Žalgiris, nei Malagos Unikaha kol kas neturi nei vienos pergalės. Tad šiandien pralaimėsinti komanda, jeigu norės tęsti pasirodymą Eurolygoje, praktiškai turės laimėti visas likusias trejas rungtynes ir tikėtis, kad sėkmingai susiklostys rezultatai kitose grupės susitikimuose. Na, o jeigu šiandien mes laimėsime, tai nuo antrosios vietos atsiliksime tik vienu tašku. Su Malagos Unikaha esame Eurolygoje susitikę net 4 kartus ir visus tos 4 kartus laimėjome. Tad tikėsimės, kad šiandien nenutrūksta graži tradicija, o Malagos Unikahos krepšininkai Kauną atvyko vakar apie 9 valandą vakaro. Malagos Unikahos krepšininkai laimėjo 11 iš eilės reguliariojo sezono rungtynių, užfiksavo geriausią rezultatą Eurolygoje ir dar prieš kelias savaitės Europą maišė aukštai iškėlę galvas. Bet ispanai, kaip ir Žalgiris, pralaimėjo 2 pirmasis antrojo etapo rungtynes ir į Kauną atvyko jau kur kas blogesnės nuotaikos. Unikahos treneris sako, kad anksčiau ar vėliau taip ir turėjo atsitikti. Neįmanoma taip ilgai žaisti aukščiau savo galimybių. Sunku kelis mėnesius išlaikyti puikią sportinę formą, todėl mes dabar nežaidžiame taip gerai kaip pirmajame etape. Bet abiejas rungtynes pralaimėjome 3 taškais, nepataikę paskutinių metimų, tad galime sakyti, kad pritrūko ir sėkmės. Antrajame etape Unikaha ne tik nesėkmingai žaidžia susitikimų pabaigas. Dabar jie visų rungtynių metu blogiau ir puola, ir ginasi. Tik savo šešėlį primena vienas iš lyderių, naudingiausias Eurolygos gruodžio mėnesio žaidėjas Jorge Garbajosa. Per 2 antrojo etapo rungtynes jis pataikė vos 3 dvitaškius iš 9 ir 2 tritaškius iš 12. Jei pavyks išlaikyti tokius Garbajosos skaičius, Unikaha taps įveikimų varžovu. Bet nereikia pamiršti ir kitų iššauti galinčių žaidėjų, o jų Unikahoje netrūksta. Pirmiausia, reikia spręsti gynybos problemas. Ir čia kalbėjau, kad puolime gali laimėti 1-2 žmonės, bet gintis reikia ne 5, o visiems 12. Santiago toks žaidžia, ar Garbajosa, sakysim, didelis, bet taikliausias tritaškių metikas. Braunas, kuris gali irgi kiek nori primesti, kad taip neatsitiktų, kad paskui nereikėtų vėl skiričiuot rankom po varžybų ir kodėl mes šiandien užsidengėme. Žinome, kad jei ginsimės ir perduosime kamuolį vienas kitam taip, kaip galime, turime šansą. Kitu atveju bus sunku. Šiandien abi komandos atiduos visas savo jėgas, nes tai, kuri pralaimės, bus riesta. Iš po šio vakaro liksiančių 3 rungtynių 2 žaisime namuose, bet jei turėsime rezultatą 0-3, kažką pakeisti bus be galo sunku. Tad galime sakyti, kad šiandien spręsis gyvenimo ar mirties klausimą. Aš manau, susitinkam su tuščiu krepšeliu, o jis taip toliau tęstis negali, nes viršutiniai nutols, tai aš manau, kad tiek jie atvažiuoja su tokiom vos ne paskutinė viltim dėkšu. Kalbėjausi su Antanu Sireika prieš gerą pusvalandį ir jis sakė, kad vyrai šiandien yra visi sveiki ir rimtai pasiryžę kovai. Na, taip ir turėtų būti labai svarbios, be galo svarbios rungtynės, greičiausiai pačios svarbiausios šiame sezone. Iki rungtynių lieka nebetiek jau ir daug laiko, bet jūs dar turite pakankamai laiko tam, kad spėtumėte registruotis VAP portale tavo Eurolyga. Tai padaręs, savo telefone galėsite tiesiog šiandien stebėti šias rungtynes, stebėti foto transliaciją ir taip pat gausite nuolat naujinančią statistiką ir rasite archyvą, kuriame daug nuotraukų, daug statistikos, daug įvairių gerų dalykų susijusių su Eurolyga. Registruokitės adresu vap.eurolyga.ina2n.lt. Ir taip pat galbūt jūs užsiregistravę laimėsite puikų prizą kelionę į Prahą, kur ir vyks Eurolygos finalinio ketverto varžybos. Lyg ir viskas, susitiksime jau po rungtynių, nepamirškit, kad Raujas International ir Gubernija yra 2 pagrindiniai Žalgirio remiai. Sėkmės, iki! Žalgiriečiai jau beveik visažiniai. Reguliariojo sezono metu išstudijavę įvairiausius pergalingus būdus, per paskutines 3 rungtynes jie kalė pralaimėjimo formulės. Dabar jie jau žino, kad galima pralaimėti ir laimint beveik 20 taškų skirtumų. Galima nebesugebėti laimėti ir pralaimint 20. Galima pralaimėti ir daugiau nei 10 taškų laimėjus pirmąjį kėlinį. Svarbiausia, nereikia nuleisti rankų, bet reikia dirbti. Mes taip dirbom gerai. O kaip gavosi gerai, mes laimėjom 9 rungtynes, kaip niekad.
dirbdami ir dabar rodos taip pat dirbom, bet gavosi pralaimėjimai. Tai kame priežastis, apie tai šiek tiek pakalbėjom ir mes patys jau žinom, pasakėm jiem, kad truputį reikės pakeisti ir mąstymą, ir patį darbą, nes reikia reaguoti į nesėkmes ir stengtis, kad jų nesikartotų. Išstudijavus pralaimėjimų abecelę, atėjo laikas rimtai pasukti galvas ir prisiminti pergalių teoremas. Kitu atveju, kaip sakoma akademinėje visuomenėje, žalgiriečiai prie pagrindinių egzaminų gali būti ir neprileisti. Darysi, o taip nebūtų. Lietuva. Mes turėjome karalių, dabar turime estrados princą. Gintaras – mūsų pasididžiavimas, bet gintaras, kurį parduodame turistams, importuojamas iš Kaliningrado. Prieš 15 metų visi gyvenome Lietuvą, o dabar daugiau nei 300 tūkstančių mūsiškių gyvena svetur. Gal laikas keistis? Kalnapilis – atradimo skonis. Kosulys, mes galime kai ką pasiūlyti. ACC – patikima pagalba kosint. Nuo šiol ir ACC sirupas vaikams. Dėl vaistų vartojimo ir galimo šalutinio poveikio būtina pasitarti su gydytoju ar vaistininku. Transliacijų generalinis rėmėjas – Gubernija. Tik tai, kas tikra. Labą ketvirtadienio vakarą visiems TV3 televizijos žiūrovams. Šiandien šiek tiek anksčiau mes įsibraunome į Kauno sporto galę ir jūs galite matyti, kaip yra pristatomi Kauno Žalgirio krepšininkai, ką tik švilpimo beveik abejonės buvo pasitikti jų varžovai, Malagos Unikakos žaidėjai. Na, dabar aikštelėje pasirodo ir Paulius Jankūnas, ir Darius Šilinskis. Ir netrukus taip pat dar galėsite nuo pradžių iki pabaigos išklausyti Lietuvos nacionalinį himną, o jau po to 3 minutės apšilimui ir tada tos žudbūtinės ir gyvybės ar mirties rungtynės, kad ir kaip jas pristatinėtų, kad ir kiek mes šiandien bekalbėtumėm apie jas, kad ir kiek jau visko prikalbėta apie jas, viskas yra aišku. Tas rungtynės šiandien reikia laimėti ir reikia laimėti ne tik tai Kauno Žalgiriui, bet ir Žalgirio varžovams. Ir štai tokia kaina, žinant, ir iš vienos ir kitos pusės galima tikėtis žudbūtinės ir bekompromisinės kovos ir šiandien greičiausiai neužteks tik tai rungtyniauti gerai. Šiandien reikia išvengti klaidų, išvengti duobių ir galbūt netgi tikėtis fortūnos pagalbos. Varžovai neturi kur trauktis ir netgi sunkiose situacijose jie padarys viską, kas yra įmanoma. Na, o dabar Lietuvos nacionalinis himnas.
Lietuva, tėvynė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus, te stiprybę semę, tegul tavo vaikai eina vien takais dorybės, tegul dirba tavo naudai ir žmonių gerybei, tegul saulė Lietuvoj tamsumas prašalina ir šviesa ir tiesa mūsų žingsnius telydi. Tegul meilė Lietuvos dega mūsų širdyse, vardan tos Lietuvos vienybė težydi. Taigi, 3 minutės lieka iki tos žūtbūtinės dvikovos pradžios. Dabar tas 3 minutės komandos praleis apšilinėdamos paskutinį kartą, o jau po to teks surengti ginklus. Jūsų ekranose ką tik buvo Serchijos Karijolo, Antano Sireikos oponentas šiandien varžovų stovykloje. Serchijos Karijolo garsus treneris ir jis tarp kitko turi vieną titulą, kuriuo negali pasigirti niekas kitas Europoje. Jis yra vienintelis senojo žemyno strategus, kuriam pavyko laimėti ir Italijos, ir Ispanijos krepšinio čempionatus. Abi šios lygos yra labai stiprios ir jas laimėti yra sudėtinga. Maža to, Serchijos Karijolo sugebėjo tą padaryti su 10 metų pertrauka. 90-aisiais metais su Pesaro Scavolini komanda jis laimėjo Italijos krepšinio pirminybės, o 2000-aisiais metais tą patį padarė Ispanijoje, vadovaudamas Madrido Realo komandai. Ispanijos čempionate Malagos Unikakai pastaruoju metu sekasi kur kas geriau negu Madrido Realo krepšininkams. Jie ten žengia antroje, trečioje vietoje, tą vietą besidalindami su Vitorija Stau Ceramika, ir juos lenkia tik tai Barcelonos komanda. Paskutinėse Ispanijos čempionato rungtynėse šiandieniniai Žalgirio varžovai įveikė Granados komandą 85-75 ir tame mače rezultatyviausias. Dažniausiai taip ir būna buvo Markusas Braunas 19 taškų, Stefanas Rizašeras pelnė 15, štai šis krepšininkas galbūt ir net dažnai patenka į rezultatyviausių sąrašą, bet tai dar vienas pavyzdys, kaip galima tikėtis grėsmių ir pavojų praktiškai iš visų Malagos Unikakos komandos žaidėjų. Galima kalbėti apie tą didįjį trejetą, kuris yra pats svarbiausias šioje komandoje. Jorge Garbajosa, Markusas Braunas ir Danielis Santiago. Jie surenka daugiau nei pusė visų savo komandos taškų vidutiniškai per Eurolygos rungtynes, tačiau visi kiti yra lygiai tokie pat pavojingi. Ir tas sudėties subalansavimas ir tai, jog Serchijos Karijolo gali manipuliuoti savo žaidėjais ir palaikyti didžiulį rungtynių tempą, yra vienas iš Malagos Unikakos kozirių. Žalgiris savo ruoštų Lietuvos krepšinio lygos varžybose tokių stiprių varžovų neturi, kaip šiandieniai žalgiriečių varžovai. Ir dar galima pastebėti, jog per pastarąsias porą savaičių žalgiriečiai apskritai poilsiauja. Prieš 2 savaitės buvo Lietuvos krepšinio lygos žvaigždžių diena, prieš savaitę Baltijos krepšinio lygos žvaigždžių diena, taigi rimtų iššūkių ir tokių gal netgi, sakykim, taip rimtų treniruočių žalgiriečiams trūko, o taip jau istorija sako, jog visos tos pertraukos dažniausiai žalgiriui būna ne į naudą. Tą patį galim pasakyti apie pertrauką tarp reguliaraus sezono ir tarp top 16 varžybų. Šiandien žalgiris mėgins nutraukti ne tik tai tą 2 nesėkmių seriją šį sezoną Eurolygoje, bet prisiminus paskutiniosius trejetą sezonų galima suskaičiuoti, jog žalgiris top 16 varžybose pralaimėjo jau 10 kartų. Prieš 2 metus dar su Arvidu Saboniu žalgiriečiai pralaimėjo rungtynes čia Valencijos pamesai ir po to pralaimėjo tą dramatišką ir turbūt patį labiausiai mums į atmintį įstrigusi mačą Tel Avive. Praėjusiais metais jokios dramos nebuvo, nors irgi žalgiris
beveik visas rungtynės pralaimėjo labai mažai skirtumais, tačiau pralaimėjo visus 6 susitikimus ir dabar dar 2 pralaimėtos rungtynės pratęsė tą seriją jau iki labai nemalonaus ir apvalaus skaičiaus, tai yra 10 pralaimėjimų, na, Malagos Unikaka apskritai tik tai kartą yra patekusi į Eurolygos top 16 varžybas. Prieš tai dabar jie pakartojo tą pasiekimą ir pakartojo pakankamai įspūdingai, tapdami reguliaraus sezono geriausią komandą, tačiau, kaip sakė Sergijos Karijola, būdami gerai pasiruošę fiziškai, jo krepšininkai atrodo nebuvo pasiruošę psichologiškai. Na, turbūt tokį apibūdinimą galima taikyti visoms komandoms, kurios pralaimi top 16 rungtynės, nors atrodė, jog jos galima būtų vadinti favoritinis. Kauno Žalgirio komandos startinėme penkete nėra Darijus Lavrinovičius, jūs kaip tik dabar ir matote visą tą penketuką. Na, paklausė Santanas Sireika, kodėl niekada Žalgiris nepradeda startinėme penkete, turėdamas ir Darijus Lavrinovičius ir Paulių Jankūną, pajokavo, kad jeigu Žalgiris su tokiu penketu pradėtų rungtynės, tai praktiškai su juo reikėtų ir žaisti visą laiką. Nu tarpu tas startinis penketas, kuriuo pradeda Žalgiriečių rungtynės šiandien, reiškia, jog Darijus Lavrinovičius vienu ar kitu momentu mes pamatysime aikštelėje ir greičiausiai jis bus tas pirmasis krepšininkas pakilęs nuo atsarginių žaidėjų suolelio. Apskritai Antanas Sireika prieš šį mačą buvo, na, šiaip keistai geros nuotaikos, nes dažniausiai jis būna santūrus. Antras šiandien yra nepaprastai svarbios rungtynės, todėl šiandien galima bus džiaugtis tik tai tada, kai nuskambės finalinė sirena ir jeigu po tos finalinės sirenos Žalgiris bus įmetęs bent vienu tašku daugiau už Malagos Unikaką. Taigi, žalgiriečiai pradeda šias rungtynes, pirmoji jo taka Kenny Andersonas, Jonas Mačiulis, Paulius Jankūnas. Dabar Pauliaus Jankūno metimas, kamuolys išsisuka iš lanko, Jonas Mačiulis atkovojo kamuolį ir priverčia prasižengti Valterį Ermaną, vieną iš 2 olimpinių čempionų. Valteris Ermanas ir taip pat Juanas Ignacijos Sančiasas yra iš tos 2004 metų Argentinos rinktinės, kuri laimėjo olimpinių čempionų vardus. Pataiko Jonas Mačiulis nuo baudų metimo linijos, nebereikalo šiandien jis po apšilimo, jau po to, kai baiginėjo apšilimo visą komandą, dar sumetė keletą papildomų baudos metimų ir vis dėlto kartais pamokos neįnaudo, o dabar prasižengė Tanoka Berdas, prasižengė kovodamas dėl kamulio. Na, galbūt. Ši pražanga reiškia, jog šiandien Tanoka Berdas yra nusiteikęs kovoti iš visų jėgų. Tada paklausęs, kodėlgi vis dėlto nesusitvarkė su savo užduotimis Pirėjoje, ypatingai kalbant apie Sofoklis Korsienidį, Tanoka Berdas daug kalbėjo apie keistus teisėjų sprendimus, apie jam greitai rašomas pražangas ir apie analogiškas situacijas po Žalgirio krepšio, tai yra po varžovų krepšio, kur pražangos nebūdavo skiriamos ir atrodo, kad tos pražangos psichologiškai tada palaužė Tanoka Berdą, nuo varžovai pradeda sėkmingai šias rungtynes išsiverždami į priekį. 2-1. Regis Freimanas prieš Markusą Brauną. Nebus lengva šiandien Kauno Žalgiriui, varžovai be jokios abejonės irgi labai rimtai ruošiasi šioms dienos rungtynėms. Jonas Mačiulis, kol kas vienintelis Žalgirio komandoje pelnantis taškus ir jis pataiko dabar iš toli. Pepe Sančio sumetimas skrėja pro šalį, labai jau nekoordinuotai kovojo dėl kamulio Danielis Santiago, ištraukė į Tanoka Berdas, Žalgiris apsigina ir turi dar vieną šansą. Kenny Andersonas. 0 rezultatyvių perdavimų rungtynėse Graikijoje. Štai toks iškalbingas rodiklis. 5 rezultatyvius perdavimus tada atliko Vidas Ginevičius. Čia suklydo. Pora epizodų buvo lemtingi tose rungtynėse. Regis Freimanas atidaro savo taškų sąskaitą 6-2. Per pusantros minutės Žalgiris įmetė 6 taškus ir štai tokia nebloga pradžia. Yra jau šis tas. Valteris Ermanas išsaugo kamuolį savo rankose. Ir štai taip, visiškai laisvas paliktas Danielis Santiago, jis pridarė nemažai malonumų ir prieš savaitę rungtynėse su Barcelona savo varžovams. Tame mače jis buvo rezultatyviausias, pelnė 21 tašką ir sumetė 8 dvitaškius iš 11. Danielis Santiago ir jo problema Žalgiriui irgi šiandien reikės įspręsti, nepataiko Kenny Andersonas ir po to dar prasižengė. Dabar Pauliui Jankūnui yra įrašoma asmeninė pražanga, Sergijos Karijola. Koncentracija ir disciplina buvo tokie 2 jo pagrindiniai žodžiai, kalbant apie šias rungtynes. Taigi abu Žalgirio komandos puolėjai užsidirbo pražangas, kovodami dėl kamuolio po varžovų krepšio. Dėl atšokusio kamuolio yra vienas iš tų pranašumų, kuriuos galima matyti statistiniuose rodikliuose ir ant popieriaus, tačiau norint tą pranašumą išlaikyti, reikia kovoti
net ir dėl tų kamuolių, kurie atrodo jau prarasti galutinai. Tanoka Berdas. Ir Paulius Jankūnas prieš Korkę Garbahosą. Regis Freemanas, staigus Regis Freemano metimas. Šį kartą nepataiko Kauno Žalgirio komandos žaidėjas ir tenka grįžti į gynybą. Bet Sančiasas pradeda varžovo ataką, na ir čia Korkė Garbahosą. Malagos Unikakos vienas iš svarbiausių krepšininkų 14 taškų 7 atkovoti kamuoliai. 2,5 rezultatyvaus perdavimų ir dar beveik po porą perimtų kamuolių per rungtynės. Tokia yra Korkė Garbahosas statistika šį sezoną Eurolygoje, tiesa kaip minėjo mano kolega. Per paskutinęsias trejeto rungtynių Garbahosa, švelniai tariant, žaidė ne taip gerai. Nepataiko Valteris Germanas, kuris gali pataikyti iš toli, jeigu tam turės progų. Varžovams atšoka kamuolys į rankas. Danielis Santiago prieš Tanoką Berdą. Paulius Jankūnas gainėsi Korkė Garbahosą. Valteris Germanas, jo prasiveržimas, metimas netaiklus. Tanoką Berdas, taigus perdavimas Regi Freemanui. Jonas Mačiulis ir Jono Mačiulio metimas iš toli. Taiklus Jono Mačiulio metimas 9-4. Jonas Mačiulis kol kas yra Kauno Žalgirio komandos lyderis. Šiandien bent jau jeigu kalbėtumėm apie polimą, iš 9 Žalgirio taškų 7 priklauso Jonui Mačiuliui. Ir jeigu neklystu, tai yra pirmas kartas, kada apskritai Jonas Mačiulis pradeda rungtynės startinime penkete Kauno Žalgirio sudėtyje. Tai vėlgi iš tos serijos taktinių manevrų. O dabar 2 taškai yra įskaitami, mažo to rungtynių arbitrai įrašo pražangą Tanoka Berdai. Tai už šį veiksmą Danielis Santiago pelno 4-ąjį tašką ir dar gali padidinti savo taškų skaičių, jeigu pataikys nuo baudų metimų linijos. Vidurio puolėjas iš Puerto Riko baudos metimo prameta. 9-6 Kauno Žalgirio komandos pranašumas 3 taškai. Kenny Andersonas prieš Pepe Sančiasą. Paulius Jankūnas. Ir štai toks Jono Mačiulio perdavimas. Tanoka Berdai beliko tik užbaigti šią ataką. Gali pasidalinti po tašką dabar Tanoka Berdas su Jonu Mačiuliumi, kuris kol kas visiškai pateisina Žalgirio trenerio viltis ir lūkesčius. Ir demonstruoja, jog jis yra vertas tos startinio penketo. 11-6, Žalgiris apsigina ir turi kamuolį savo rankose. Regi Freemanas, Paulius Jankūnas. Pauliaus Jankūnas sugebėjimus pataikyti iš toli. Atrodo gerai žino Korkė Garbahosą, jis visą laiką šalia. Ir dabar Tanoka Berdas jau truputėlį rizikingai įmetinėjo kamuolį į baudos aikštelę. Klaida, kokių reikėtų vengti. Korkė Garbahosai kamuolys išmuštas be pražangos. Viesa dabar sustabdė varžovų lyderį žalgiriečiai, tačiau kamuolys lieka Pepe Sančiasi rankose ir dar 8 sekundės. Malagos Unikaka atakai. Markusas Braunas neleido mesti jam iš toli, pabandė iš arčiau, netaiklus Markuso Brauno metimas, ne visai užtikrintai kol kas jaučiasi ir Malagos Unikaka. Šios nuo rungtynių pradžioje kyla nuo atsarginių žaidėjo solelio. Matau dabar Darijušas Lavrinovičius. Netrukus pasižiūrėsime, ką jis pakeis. Jonas Mačiulis. Nepavyksta pataikyti Jonui Mačiuliui. Tanoka Berdas kovoja iki galo. Ir dabar viskas vyko pagal taisyklės. Taip nusprendžia rungtynių arbitrai. O dviems vidurio puolėjams dar likus prie Malagos Unikaka krepšio. Į Žalgirio krepšį tolimą metimą tiksliais pataiko Korkė Garbahosa ir vėl skirtumas mažėja iki 2 taškų. 9-11. 11-9 Žalgirio pranašumas. Tanoka Berdas stato užtvarą Jonui Mačiuliui. Šis atgal. Regis Freemanas prieš Markusą Brauną iš labai sudėtingos situacijos metą Regis Freemanas. Ir dabar jau Markusas Braunas veržiasi pro Regį Freemaną. Viskas pagal taisyklės. Galima žaisti toliau. Markusas Braunas prameta antrą kartą iš eilės. Kenny Andersonas. Kulkas didžiulis tempas šios dienos rungtynėse ir daug komandos atiduoda jėgų ne tik taip puldamos, bet ir gindamos savo krepšį. Tanoka Berdas net neprieina prie jo Danielis Santiago, kuomet Tanoka stovė prie 3 taškų zonos ir dabar neatsilaikė šiai pagundai. Žalgirio komandos kapitonas, metimas netaiklus Markusas Braunas. Korkė Garbahosą Danielis Santiago. Nes šį kartą Tanoka Berdai pavyko apsiginti prieš Danielį Santiago, tačiau sugebėjo padaryti taip, kad liktų šie krepšininkai vienas prieš vieną aiškinti santykius baudos aikštelėje. Malagos Unikaka savo puolime. Tanoka Berdas
galėtų pataikyti porą tritaškių tam, kad Danielį Santiago būtų galima išvilioti kiek toliau nuo krepšio. Nubargai jis ten užima gana patogią poziciją. Jorge Garbajosa, universalus yra šis žaidėjas, nepaisant savo ūgio, jis gali štai taip būti ir greitos atakos iniciatoriumi. Varžovai išlygina rezultatą ir Žalgiris prašo minutės per traukėlės. Iki parduotuvėse pirkite bet kurį Klaipėdos ekstra gaminį su 30% nuolaida. Iki, čia verta sugrįžti kasdien. Omnitel vaizdo telefonija jau su naujos kartos mobiliuoju ryšiu. Nokia 6280. Omnitel. Lengvai ir užtikrintai. Pirk Dauro alų pažymėtą akcijos ženklų, rinkam štajus ir išsikeisk juos į degalus, bet kurioje Lukoil degalinėje. Įsipil kiek nori. Dauras. Vyro alus. Pelnytai. Minutės per draukelę ir Kauno Žalgirio komandoje Darijušas Lavrinovičius keičia Tanoką Berdą ir dabar bus labai įdomu pasižiūrėti, kaip perdavinės kamuolį Danieliui Santiago. Žalgirio komandos varžovai, tiesa, ir Danielis Santiago tuo tarpu atsisėdo ant atsarginių suolo ir Malagos Unikakos gretose pirmą kartą šios dienos rungtynėse pasirodo Sandro Nicevičius. Ilgam buvo iškritęs šis krepšininkas iš rikiuotės, tačiau ką jis sugebo, mes prisimenam iš praėjusio sezono, kuomet Sandro Nicevičius rungtyniavo Atėnų AEK komandoje. Labai pajėgus, gudrus ir išmintingai rungtyniaujantis yra šis kruatų polėjas. Vidas Ginevičius taip pat pasirodė Žalgirio komandos penkete po šios pertraukėlės. Regis Freimanas galų gale gavo progą mesti kiek laisvesnis ir tą progą išnaudojo. Regis Freimanas 13-11 vėl išveda į priekį Žalgirį. Regis Freimanas, Pepe Sančiasas pradeda Unikakos ataką. Tik tai Sandro Nicevičius atsisėdo ant solelio, visi keturi krepšininkai. Startinė penkėtų toliau lieka aikštėje, Jorge Garbajosa prie tritaškio linijos. Taip negalima palikti Jorge Garbajosa, na dabar bandė susispausti kiek labiau kitoje aikštės pusėje žalgiriečiai ir už tai iš karto tenka sumokėti. Apskritai šiandieną kalbėti apie labai rimtą pagalbą savo komandos draugams yra sudėtinga. Darijušas Lavrinovičius nieko nelaukdamas, meta laisvas, tačiau nepataiko. Na, Darijušas Lavrinovičius gali pridaryti nemalonumų mesdamas iš toli, jo kad kol kas nei Sandro Nicevičius, nei Danielis Santiago nesiryšta žygiuoti prie tritaškio linijos, o dabar viskas rungtynių arbitrų nuomonė vyko pagal taisyklės ir du taškai skaityti. Kauno Žalgiris atsilieka 13-16. Regis Freimanas, Darijušas Lavrinovičius. Vidas Ginevičius, pro Jorge Garbajosa, labai sudėtingas prasiveržimas ir netaiklus Vido Ginevičius metimas. Pepe Sančiasas greitai persivaro kamuolį, Jorge Garbajosa. Ir Sandro Nicevičius metimas per Darijušą Lavrinovičių. Nepavyksta pasižymėti Sandro Nicevičiui 16-13. Tas pats varžovų trijų taškų pranašumas ir jau tik tai minutė 15 iki pirmojo ketvirčio pabaigos. Darijušas Lavrinovičius, Regis Freimanas. Ir Darijušas Lavrinovičius meta iš vidutinio nuotolio, metimas taiklus 15-16. Na, kuomet Darijušas Lavrinovičius pasirodo aikštelėje, atrodo Žalgirio komandos puolimas įgyja daugiau universalumo. Tanoka Berdas nelabai didelė grėsmė, kuomet jis stovi toli nuo krepšio. Ir tada varžovai gali sau leisti daugiau jėgos palikti baudos aikštelėje. Darijušas Lavrinovičius jau antrą kartą metė laisvas ir kol kas nepanašu, kad kas nors labai jam kliudytų tą daryti. Kai pradės kliudyti, tuomet daugiau erdvės turėtų atsirasti arčiau. Ir Sandro Nicevičius dabar gauna kamuolį tiksliai po krepšių ir pelno dar du taškus. 18-15, likus žaisti 40 sekundžių. Iki pirmojo ketvirčio pabaigos rungtynėse, kurių kaina nepaprastai didelė ir kuriuose meikos abionės labai daug reiškia ir psichologinis susitikimas. Ir
nepataiko dabar Jonas Mačiulis iš toli. Ir varžovai gali kontroliuoti kamuolį iki pat kelnio pabaigos. Pepe Sančiusas dabar užmuš dar keletą sekundžių, tam, kad Žalgiriui laiko nebeliktų. Valteris Ermanas, Markusas Braunas. Įveikia dabar Markusas Braunas dviejų žalgiriečių gynybą. Atmestas kamuolys Sandro Ničevičiui. Gerai, kad nepataiko dabar varžovo komandos polėjas. Ir tuo tarpu Aidė finalinė šio pirmojo ketvirčio sirena skelbinti, jog Žalgiris po pirmųjų 10 minučių atsilieka trimis taškais 15-18. Tai kad ačiū, aš jau pasirinkau. Daugiau jokių brangių pokalbių. Rinkis Tele 2. Išlaikyk savo seną telefono numerį ir visus metus skambink į visus Lietuvos tinklus tik 18 centų už minutę tarifu. Tele 2. Mažiausios kainos garantija. Akivaizdžias permainas siūlo Laser View – lazerinės akių korekcijos klinika. Viskas paruošta. Galime plaukti. Sunku palikti švyturį? Gaila. Geras alus. Švyturio ekstra alus, kuriuo mėgaujatės bare, supilstytas į unikalaus dizaino butelius. Tai švyturys Extra Draft. Visų pripažintas ir mėgstamas. Nepasterizuoto alaus skonis tiesiai iš butelio. Švyturys. Geriausia, ką turime. Koks ryšys tarp varlių šlaunelių ir būsto kredito palūkanų? Prancūzija daro įtaką visą Europos ekonomikai. Kuo prancūzai gyvena geriau, tuo daugiau suvalgo varlių šlaunelių. Augant vartojimui, auga ir infliacija. Infliacija skatina Europos centrinį banką didinti bazines euro palūkanas. Atitinkamai didėja LIBOR, būsto kredito palūkanos bei jūsų mėnesio įmoka. Kaip nuo to apsisaugoti? Turėti saugų būsto kreditą. SEB Vilniaus banke jūs ne tik gausite reikiamą būsto kreditą, bet ir konkrečias priemonės, kaip įgražinti iškilus sunkumams. Eurolygos transliacijų generalinis rėmėjas – Gubernija. Tik tai, kas tikra. Taigi grįžtame į Kauno sporto galę. Čia jau prasideda antrasis rungtynių kėlinys. Po pirmojo Žalgiris pralaimi 15-18 ir Antanas Sirikas susirūpinusi veidu. O Žalgiris šį kėlinį pradeda tokio sudėties. Grįžo į aikštę Tanoka Berdas, taip pat aikštelėje Darijušas Lavrinovičius. Tanoka Berdas dabar atspėjo Garbohoso sumanimą. Režis Freimanas, Simonas Serapinas ir Vidas Ginevičius. Varžovai Stepanas Rizašeras pasirodė pirmą kartą aikštelėje. Liko joje Sandra Nicevičius, taip pat Korkė Garbohosa, Pepe Sančiasas ir, nepaminėjau, tik tai Markuso Brauno. Nepavyksta sėkmingai surėksti pirmosios atakos Žalgiriui. Korkė Garbohosa palaukė dabar savo komandos draugų. Ir Markusas Braunas. Jo gudrus perdavimas, tačiau atrodo gudrus jis buvo ne tik tai žalgiriečiams, bet ir komandos draugų. Štai tas epizodas. Dabar nepatenkinti tojo kamuolys atiduodamas Žalgirio varžovams Kauno sporto galiai susirinkęs ir gali. Tarp kitko šiandien Žalgirio arenoje yra matuojamas triušmo lygis, bet Pasančiasas nepataiko iš toli. O tarkim paskutinėse rungtynėse jis pademonstravo, jog gali tai daryti labai sėkmingai. Barcelonos krepšį jis įsūdė 4 tritaškius iš tiek pat bandymų. Ir jeigu žiūrėtumėm šiandien į rezultatyviausius krepšininkus varžovų gretose, Tanoka Berdas pelno 2 taškus, tai labai akivaizdi tendencija, jog kol kas didžiausia jėga jų polime sudaro priekinės linijos žaidėjai. Tai aišku, Korkė Garbohosa gali būti priskiriamas turbūt prie bet kurios linijos, tačiau Garbohoso sąskaitoje 6 taškai, o Sandro Nicevičius su Danieliumi Santiago pelnė jau po 4 taškus. Taigi kol kas savo aukštaūgius krepšininkus, aukštuosius žaidėjus stengiasi išnaudoti Malagos Unikaha krepšininkai, tačiau jiems tai gal buvo parankiau daryti tuomet, kai aikštelėje nebuvo blokų karaliaus Darijušo Lavrinovičius. Dabar jis jau gali sėkmingiau kovoti
su šiuo atveju su Sandro Nicevičium, arba jeigu į aikštelę sugrįžtų Danielis Santiago, pražanga Markusui Braunui. Markusui Braunui šias dienos rungtynėse trūksta 8 taškų iki absoliutaus Eurolygos rekordo. Jeigu jis įmes tos 8 taškus, jis jau bus įmetęs 1900 apskritai per visą šio turnyro istoriją. Tiek taškų dar nėra įmetęs nei vienas krepšininkas. Kol kas pirmosios rungtynės minutės nelabai sėkmingos. Markusui Braunui, Redžet Freemano metimas iš toli netaiklus ir vėl pražanga. Žalgiris labai stengiasi kovoti dėl kamuolių, tačiau rungtynių arbitrai labai akilai stengiasi iš karto fiksuoti pražangas tokiuose epizoduose, kur yra bent kiek rimtesnis kontaktas. Dabar pražanga įrašyta Darijušui Lavrinovičiui. Malagos Unikakos komandoje keitimas. Pepe Sančiasą keičia Karlos Eskabezas. Grįžta į aikštę Danielis Santiago, o čia Kauno Žalgirio komandos debiutas. Mantas Kalnietis debiutuoja Eurolygos varžybose rungtynėse, kurios yra nepaprastai svarbios ir ne jų pabaigoje, kada viskas aišku, ir ne jų pradžioje, kada galima lyg ir tiesiog pajokauti. Debiutuoja dabar tiesiog su labai rimtomis pretenzijomis padaryti kažką gero ir naudingo. Netrukus mes pamatysime, koks bus Manto Kalniečio debiutas. Ir dabar tik tai vienas rungtynių arbitras galvoja, jog Mantas Kalnietis buvo neteisus šioje situacijoje. Visi kiti stebintis šias rungtynės yra prieš tokį sprendimą, bet pražanga Mantui Kalniečiui jau įrašyta. Karlos Eskabezas iš naujo pradeda šią Malagos Unikakos ataką. Vieno taško skirtumas ir dar viena pražanga. Ir vėl atrodo, Mantas Kalnietis bus priverstas pakelti ranką aukštyn. Trečioji komandinė Žalgirio pražanga šiame kelnyje. Ir žovai kol kas yra prasižengę tik tai vieną kartą. Štai taip dabar. Pridėjęs ir savo patirtį. Sugebėjo uždirbti pražangą. Markusas Braunas. Būtent jį turi dengti Mantas Kalnietis. Akimirką dabar pramiegojo savo oponentą. Bet Markusas Braunas ir toliau šaudo pro šalį. Šiandien kol kas jis yra pelnęs 2 taškus ir pataikė tik tai 1-2-4 ir prametė vieną tolimą metimą. Tanoka Berdas neturi kam atiduoti kamulio, kadangi jį dengiantis žaidėjas atsitraukė atgal. Būtų geriau, kad Tanokas sudarė iš jų susikeistų vietomis. Tokiose situacijose Simonas Serapinas turėtų gražinti kamulio į aikštę, o vietoj Markuso Brauno varžovų gretose pirmą kartą šios nesrutinėse pasirodo Malagos Unikacho kapitonas Berni Rodrygesas. Simonas Serapinas prieš Stefaną Rizašerą. Tanoka Berdas. Dar 13 sekundžių Žalgirio atakai. Mantas Kalnietis labai netaiklus Manto Kalniečio metimas. Tačiau Žalgirio komandos treneriai nesiruošė kol kas sodinti šio jaunojo žaidėjo ant suolo ir ragina bei drąsina rungtyniauti toliau. 3 minutės trupučiu jau suveistos šiame kelnyje. Danielis Santiago prieš Tanoka Berdą žaidžia dabar sėkmingai. Danielis Santiago 20-17. Vėl Malagos Unikach atstato tą 3 taškų pranašumą, kurį ir turėjo šio kelnio pradžioje. Labai nerezultatyvus šis kelinys ir jo pradžia kol kas. Komandos yra pelniusios po porą taškų. Tanoka Berdas yra vienintelis krepšininkas Žalgirio komandoje renkantis taškus šiame kelinyje. 19-20 po Tanokos Berdo metimo. Praėjusią savaitę buvo labai nesėkminga Tanoka Berdui. Maža to, kad jis nesustabdė Sofoklio Skorcijonyčio. Dar ir pats pelnė viso labo tik 7 taškus. Na, o šiandien, atrodo, nepavyksta sustabdyti Tanoka Berdui ir Danielio Santiago. Šis vėl karaliauja po Žalgirio krepšiu. Nugriovė dabar Tanoka Berdą, rungtynių arbitrų nuomonė nugriovė be pražangos. Tanoka Berdas atsako taip pat taikliu metimu. 21-22, 5 minutės ir 53 sekundės iki šio kelnio pabaigos. Kitose rungtynėse, kurios šiandien prasidėjo anksčiausiai, po 2 kelnių Stambulo Ulker komanda atsilieka nuo Madrido Realo 32-41. Stefanas Rizašeras ir pražanga Simonui Serapinui. Štai dabar Žalgiris jau išeikvojo savo 4 komandinių pražangų limitą. Tų pražangų žalgiriečiams šiandien skiriama pakankamai daug.
Taip, be jokios abejonės yra to didžiulio noro ir labai aktyvios ir kibios gynybos rezultatas. Atsipalaiduoti ir gintis bent šiek tiek lengviau. Ir ne taip kitai šiandien jau nebegalima. Jorge Garbajosas, Stefanas Rizašeras, Karlosas Kabezas. Garbajosa dabar vaikosi Darijus Lavrinovičius, tačiau sugebėjo dabar viską tiksliai iki galo atlikti Jorge Garbajosa. Šiandien jis jau įmetė 8 taškus. Ir dar kartą galima įstikinti, jog nepaisant keletos nesėkmingų rungtynių, Jorge Garbajosa ir toliau lieka vienu iš svarbiausių krepšininkų. O dabar jūs matėte, ką padarė Mantas Kalnietis. Išmaudė du varžovus, atidavė kamuolį Darijušui Lavrinovičiui. Šis pelno du taškus ir dar mes vieną baudos metimą. Ideali ir tiksli Kauno Žalgirio komandos ataka. Mantas Kalnietis po dviejų pražangų gynyboje dabar įsirašo pirmąjį savo rezultatyvų perdavimą Eurolygos istorijoje. Ir kol kas jo debiutas dar nesibaigė. Darijušas Lavrinovičius dabar vos neišnaudoja varžovų klaidos. Ne tiek daug trūko, tokia netikėtai linksma situacija išėjo, tačiau gaila, kad nepavykau užbaigti sėkmingai Darijušui Lavrinovičiui tos situacijos. 23-24 minimali varžovo persvara. Vidas Ginevičius, geriausias perimenėtojas kamuolių Kauno Žalgirio komandoje. Dar kartą perima kamuolį. Mantas Kalnietis pelno pirmosius du taškus. Nepaisant to, kad Stefanas Rizašeras ir neleido kamuolį įkristi į krepšį, jau atsimušusi nuo lentos. Jis jį numošė ir Mantas Kalnietis pelno pirmosius taškus Žalgirio gretose. Ne bet kur, o Eurolygos varžybose. Grįžta į aikštę Jonas Mačiulis. Jis keičia Simoną Serapiną. Na, šiandien daug tokių pirmųjų kartų Kauno Žalgirio komandai. Ir tikėkime, kad galų gale pavyks nutraukti nesėkmių seriją top 16 varžybose. Mažo to, žalgiriečiai dar šiandien ir su nauja apranga rungtyniauja. Jonas Mačiulis priverčia sukreisti Bernį Rodrygesą. Kamuolys atitenka Kauno Žalgirio komandai ir matydamas, jog situacija slysta iš jo komandos rankų, Serchijos Kariolo prašo minutės per traukėlės. Mažylio vartotojams dabar SMS nemokamai visame teletų tinkle. Mažylis visada mažiausi tarifai. Reikia akinių? Nuo šiol, pirkdami Vision Express salonuose, akinių lėšius gausite nemokamai. Vision Express. O kiek jūs mokate už akinius? Išgerkite Teraflu, stipraus vaisto nuo peršalimo ir gripo. Teraflu, kai reikia greitai pasveikti. Dėl vaisto vartojimo ir galimo šalutinio poveikio būtina pasitarti su gydytoju ar vaistininku. Mūsų komanda geria Montavit. Montavit – sporto lyderių vanduo. Džiaugiamės, kad savo komandoje turime banką Snoras, kuriuo galime pasitikėti kaip pačiais savimi. Snoras. Žalgirio bankas. Būk tarp aistringiausius ir galiu su naująja banko Snoras kortele Žalgiris Mastercard. Dinamisan suteikia jūsų organizmui energijos, o gryniausias ženšenio abstraktas skatina protinę veiklą. Tik viena Dinamisan tabletė. Tai viskas, ko jums reikia visai dienai. Baigėsi minutės per traukėlę. Na, šiek tiek pavyko pustelti į priekį Žalgirio krepšininkams varžovų rezultatyviausi žaidėjai jūsų ekranuose. 25-24. Žalgiris įgyja vieno taško pranašumą ir turi kamuolį Darijušas Lavrinovičius. Dabar jį gauna ir laukia mažųjų Žalgirio komandos žaidėjų. Štai dabar kamuolys atiduotas Vidui Ginevičiui. Ir Vidas Ginevičius gražus, tačiau truputėlį netikslus buvo perdavimas Darijušui Lavrinovičiui. Mantas Kalnietis atgal nuo Kabardas. Galų gale pavyksta išmesti kamuolį Tanoka Berdui. Manto Kalniečio prasiveržimas jau baigintis atakos laikui. Jonas yra Darijušas Lavrinovičius atkovoja kamuolį po varžovų krepšių. Dar du taškai. Šiandien Lavrinovičius jau įmetė 6 ir po brolio metimo 27-24. Berni Rodrygesas. Jorge Garbajosa prieš Vidą Ginevičių. Toks nelabai naudingas Žalgiriui santykis ir jis toliau išlieka. Dabar jau Mantas Kalnietis liko prie Jorge Garbajosos. Dabar jau ne tiksliai suveikė Žalgirio komandos gynyba. Mantas Kalnietis prasižengė trečią kartą už štai šį Jorge Garbajosos apglėbimą. Bet taip neturi būti, jog Mantas Kalnietis ar Vidas Ginevičius gintųsi prieš
Viena iš Malagos Unikakos ir Ispanijos rinkinės lyderių. Europos čempionate Serbijoje Garbojosa rezultatyvumų Ispanijos komandoje lenkia tik tai Juanas Carlosas Navarro, kuris ir toliau tęsia savo puikų pasirodymą Eurolygos varžybose. Ir čia Garbojosa prameta pirmąjį baudos metimą. Antrai pataiko Jorge Garbojosa. 27-25. Ir vietoj Manto Kalniečio, kuris nepataikė porą kartų. Prasižengė trejetą kartų, tačiau nusipelno Kauno sporto galės žiūrovų plojimų. Aikštelėje vėl Reggie Freemanas. Kenoko Berdas. Jonas Mačiulis. Ir pažanga dabar varžovui. Nelabai leidžia šiandien kitai gintis rungtynių arbitrai. Už kiekvieną prisilietimo pražangos dažniausiai yra fiksuojamas. Bernardo Rodriguesas prasižengė pirmą kartą šios dienos rungtynėse. Ir dar vienas Žalgirio antpuolis Vidas Ginevičius. Darišas Lavrinovičius, dėtingas ir netikslus Darišo Lavrinovičiaus metimas. Nuo po to nesureagavo iš karto į situaciją Reggie Freemanas. Buvo šansas netgi perimti kamulį. Varžovai suklysta žaidime 3-1. Na, tai taip pat reiškia, jog juos irgi slegia šiokia tokia psichologinė įtampa, kad ir kaip būtų, juolab, kad jiems reikia laimėti lygiai taip pat kaip ir Kauno Žalgiriui. Na tiesa, puikiai atmosfera, kurią dažniausiai pabrėžia ir į kurią atkreipia dėmesį visi čia atvykstantis, dažnai yra maloni ne tik tai patiems žalgiriečiams, bet ir jų varžovams. Neretai po rungtynių būna taip, jog ir priešininkų varžovai ir treneriai pamini, jog atmosfera buvo puiki ir rungtyniauti čia buvo labai malonu. Taip šaukiant tribūnams, beveik abejonės smagu yra ir pataikyti, kada jos staiga ima ir užtyla. Dabar dar iš Lavrinovičiui įrašoma antroji asmeninė pražanga. Jorge Garbojosa meta dar du baudos metimus. Šį kartą pataiko jau pirmojo bandymo Jorge Garbojosa. Yra čia Kauno sporto galėje šį vakarą ir dar vienas labai žinomas veidas iš Ispanijos. Xavieras Imbroda komentuoja šias rungtynes su savo kolega. Jis, kaip paminat, yra buvęs ir Lietuvos rinktinės trenerių asistentų olimpinėse žaidynėse. Šiandieną padeda stebėti šias rungtynes žiūrovams Ispanijoje. Malagoje krepšinis mylimas nemažiau negu čia. Ir kuomet Žalgiris važiuos į Malagą, ten juos pasitiks tokie pat aistringi ir triukšmingi sirgaliai, tik tai jų bus daugiau kaip 10 tūkstančių. 27-27, Darijušas Lavrinovičius, netaiklus jo metimas iš toli, Danielis Santiago į Makamulį, grįžo į Žalgirio komandos penketą ir Kenny Andersonas ir dar viena pražanga, o blogiausia yra tai, jog dabar už kiekvieną tokią pražangą reikia. Mokėti baudų metimais į savo į krepšį. Jo labiau, kad prasižinginėti prieš tokį žaidėją kaip Jorge Garbojosa nelabai ir verta. Prametė jis šiandien tą vieną baudos metimą, tačiau taip metydamas gali surinkti labai daug taškų varžovų lyderis. O šių rungtynių Žalgirio komandos lauks išvykai į Ispaniją ir čia prieš rungtynės buvo pusiau jokais, pusiau rimtai kalbama, kad žalgiriečiams reikėtų važiuoti į Barcelona, po to persikelti ir Malagą ir negrįžti į Lietuvą, kadangi vis tiek visi reikalai Ispanijoje porai savaičių. Taip, tarp kitko, Elgis turėjo Olympiakos komandą vadovavimą Jono Kozlausko, tiesa, jų grafikas atvirkės, jie iš pradžių važiuoja į Malagą, po to į Barcelona, tačiau iš Malagos jie negrįž namo, jie liks Ispanijoje ir ten treniruosis į kitų labai svarbių rungtynių. Sunku pasakyti, ar Žalgiris ekspromptu priims tokį sprendimą, juolab, kad reikia žaisti ir rungtynės čia, nacionalinėse pirmenybėse. Na, o dabar dėmesys tam, kas vyksta aikštelėje. Paulius Jankūnas grįžo į aikštę, pakeitė jis Darijušą Lavrinovičių. Jonas Mačiulis, jo metimas, kamuolys į krepšį neįkrinta. Kovoja kamuolį Paulius Jankūnas ir jeigu neklystų, kamuolys turėtų atitekti Kauno Žalgiriui. Taip, varžovai pradėjo šį kėlinį turėdami kamuolį savo rankose. Paulius Jankūnas dabar sugebėjo atkovoti kamuolį, netgi būdamas nusisukęs nuo jo nugarą. Floranas Pietrusas pirmą kartą pasirodė Malagos Unikakos gretose.
Nežis Freemanas. Tanoka Berdas dažniausiai rungtyniauja stebėdamas prie tritaško linijos. Štai dabar pavyksta įmesti kamuolį Pauliui Jankūnui, tačiau kokioje situacijoje yra Paulius Jankūnas. Jis turi ginti, turi pulti prieš du krepšininkus, o Tanoka Berdas tuo metu kol kas nelabai grėsmingai atrodo stovėdamas prie tritaško linijos. Greitai lengvi taškai. Žalgirio komandos krepšį dabar minutės per traukėlę. The sun comes up, the flowers carpets wet and it will shine upon the drops of dew that find a place to hide in frightened paper space. They go their own and find a way, try to connect, but with delay they disappear, they go away, the fear of space all today. Omnitel vaizdo telefonija jau su naujos kartos mobiliuoju ryšiu. Nokia 6280. Omnitel. Lengvai ir užtikrintai. Ieškote greito būdo atsikratyti pleiskanų? Šampūnas T-Gel Total iš Neutrogena yra veiksmingas nuo pleiskanų jau po pirmo karto, nes jo sudėtyje yra net dvi aktyviosios medžiagos – ichtiolas ir eliubiolas. Veiksminga priemonė nuo pleiskanų jau po pirmo karto ir puikia apsauga vėliau. T-Gel Total iš Neutrogena. Visi esate kviečiami į klubos patrankos parantinių. Su bilietu į klubos patrankų klubą įėjimas. Artėja pabaiga minutės per traukėlę. Trimis taškais pralaimi Kauno Žalgiris. 27-30 skirtumas nedidelis, viskas dar prieš akiją, tačiau puolime žalgiriečiai šiandien turi užtikinai problemų ir atrodo, kad jas reikia visų pirma išspręsti tų pasitarimų metu. Tiek per minutės per traukėlės, tiek per tą didžiąją pertrauką, kadangi reikia tuos galvosūkius išspręsti norint laimėti šios dienos rungtynės, o laimėti reikia būtinai. Kenny Andersonas prieš Karlosą Kabezasą atgal. Tanoka Berdas kažkokia nauja dabar taktika yra sugalvojęs rungtyniauti toli nuo krepšio. Nu štai, veržiasi po krepšių, bent jau paguldo du varžovus be pražangos dabar Tanoka Berdas. Bet jeigu jau ir reikia kažkuriam iš aukštų Žalgirio komandos žaidėjo stovėti ten aukštai, tuomet tas žaidėjas tegul būna arba Paulius Jankūnas, arba Darijušas Lavrinovičius. Jie gali ir pataikyti iš toli, jo labai varžovai labai gerai išnaudoja tą situaciją. Jeigu Tanoka stovi prie tritaškio linijos, niekas prie jo ten ir neina. Tada unikakos šansai apsiginti padidėja dar labiau. Simonas Serapinas su Tanoka Berdu ir štai tokia gražiai ataka. 29-30, gražiai sužaidžia dabar žalgiriečiai ir likus žaisti minutę ir 5 sekundėms. Skirtumas vėl vienas taškas, Karlosas Kabezas. Loranas Pietrusas prieš Paulių Jankūną, Karlos Kabezas įmeta kamuolį, tačiau nesėkmingai Danieliui Santiago. Atskubėjęs į pagalbą Režis Freemanas iš krapšto kamuolį iš aukšto, tačiau netokio greito varžovo rankų. Pauliui yra Simonui Serapinui. Nepavyko dabar įmesti kamuolį Kenny Andersonui, tačiau jis liestas koja, taigi 24 sekundės skiriamos naujai dabar Žalgiriui. Kenny Andersonas. Simonas Serapinas. Simono Serapino prasiveržimas, 2 taškai ir vėl Žalgiris priekė. 31-30, reikia apsiginti ir dar turėtų likti laiko. Varžovo atakai, svarbiausia, neprasižengti. Ir būtų buvę gerai neleisti štai taip lengvai pelnyti taškų. Dabar prasiveržęs juos pelno Bernie Rodriguez'as. Vėl priekyje Malagos Unikaka. Žalgiris gali laikyti kamuolį iki pat kelnio pabaigos. Dabar pamato švieslentę Kenny Andersonas. Ir ta paskutinė ataka. Pats Kenny Andersonas ryštasi metimui. Metimas netaiklus. Varžovai atrodo nesuspėjo išmesti kamuolio. Taigi Žalgiris pralaimi po dviejų kelnių. Vieno taško skirtumų. 31-32. Nužmi ir be kompromisinė kova. Čia vyksta dabar ilgoji pertrauka. Uždaviniai ir schemos abiejų komandų stovyklose. Ir po to pamatysime, kaip visą tai atrodo realybėje. Барселона.
Tel Avivas ir Maskva. Įspūdingiausia pasaulio krepšinio šventė atkeliauja į vieną puikiausių pasaulio miestų. Prahoje vyks 2006 Eurolygos finalinio ketverto varžybos. Balandžio 28-30 dienomis Saska arenoje. Įsigykite bilietus jau dabar Eurolygos tinklalapyje. Kosulys? Mes galime kai ką pasiūlyti. ACC. Patikima pagalba kosint. Nuo šiol ir ACC sirupas vaikams. Dėl vaistų vartojimo ir galimo šalutinio poveikio būtina pasitarti su gydytoju ar vaistininku. Слышишь, это? А сколько такой бумер стоит, а? Не нужна тебе такая машина, брат. Поверь мне на слово. Если хочешь узнать, что станет с миром после твоей смерти, посмотри, что стало с ним после смерти других. Бумерис. Antra dalis. Rekomenduoja Tango TV, Noriu Auto, Power Hit Radio. Skonis, kuriam žmonės ištikimi. Švyturio ekstra. Jums skirta ypatingo dizaino taurė. Atsimkite už 12 Švyturio ekstra kamštelių. Švyturys. Geriausia, ką turime. Sveikas, Jonai. Labas. Vėl pamiršote, jūsų smegenims trūksta deguonies? Mes galime kai ką pasiūlyti. Gingium Hexal – natūralus vaistas. Didina deguonies kiekį smegenyse, gerina atmintį ir padeda susikaupti. Hexal – vaistai verti jūsų pasitikėjimu. Dėl vaistų vartojimo ar galimo šalutinio poveikio būtina pasitarti su gydytoju ar vaistininku. When the sun comes up, the flowers carpets wet and it will shine upon the drops of dew that find a place to hide it, fried in paper space. They go their own and find a way, try to connect, but with delay they disappear, they go away, the fear of space all today. Omnitel vaizdo telefonija jau su naujos kartos mobiliuoju ryšiu. Nokia 6280. Don't you think it starts with Omnitel. Lengvai ir užtikrintai. Labas vakaras, čia TV3 žinios ir trumpai apie svarbiausius dienos įvykius. Prezidentas įpareigojo STT generalinę prokuratūrą, valstybės kontrolę bei valstybės saugumą ištirti nekilnojamojo turto sandorius prestižinėme Turniškių rajone. Tuo tarpu aiškėja nauji faktai apie Turniškių gyventojus. Būtą čia turi nusipirkęs ir valstybės saugumo vadovo pavaduotojas Dainius Dabašinskas. Pasikvietęs valstybės kontrolės, STT, prokuratūros ir valstybės saugumo vadovus, prezidentas ragino greitai ir išsamei išsiaiškinti, ar skaidriai ir teisėtai tvarkomas valstybės turtas patikėtas Turniškėse šeimininkaujančiai akciniai bendrovei. Prezidentas paprašė atsakingų institucijų vadovų, nepriklausomai nuo politinių sprendimų ar galimų įtakų, peržiūrėti Turniškės administravusios akcinės bendrovės veiklą ir kitus sudarytus sandorius. Taip pat paprašyta peržiūrėti galiojančią tvarką, kuri reglamentuoja naudojimąsi valstybės turtu ir pateikti pasiūlymus, kaip pakeisti galimai ydingą praktiką. Valstybės saugumo vadovas sako, kad tyrimui nepakenks tai, kad vieną Turniškėse kotežą įsigijusių prezidento patarėjų į šias pareigas delegavo jis pats. Pasak Arvido Pociaus, patarėjo sprendimas pirkti skandalingą kotežą parodė politinės įžvalgos ir gyvenimo patirties stoką. Galbūt yra tam tikros politinės išvalgos stoka ir gyvenimiškos tokios patirties stoka. Tuo tarpu šiandien paaiškėjo, kad tose pačiose Turniškėse būtai yra nusipirkęs ir paties Arvido Pociaus pavaduotojas Dainius Dabašinskas. Valstybės kontrolieriaus pavaduotojas teigia, kad išvados apie Turniškės bus parengtos per kelis mėnesius. Tačiau jo teigimu ištyrus analogiškus atvejus dažnai paaiškėjo, kad valstybės turtas privačiu virsta neteisėtai. Anot kontrolieriaus, pati tvarka, kai valstybės turtą valdo akcinė bendrovė, įdinga. Tokio valdymo forma sudaro galimybę naudojantis netgi tais įstatymais, kurie galioja, toms vyriausybės tvarkom, kurios galioja, priiminėti nepakankamai skaidrius sprendimus.
STT vadovas teigia, kad jo tarnyba aiškinasi, ar pastatai Turniškėse statyti ir pardavinėti legaliai ir ar apskritai įstatymai, kuriais vadovavosi Turniškėse besitvarkanti bendrovė, nėra įdingi. Kita STT tyrimo kryptis, ar teisėtai būtus Turniškėse įsigijo du prezidento patarėjai bei visi kiti ten apsigyvenę asmenys. Tai neturėtų būti labai ilgas procesas. Aš manau, kad tas suderinimas informacijos, jeigu kalbėt apie tai, kas buvo parduota ir kam buvo parduota, tas labai ilgai neturėtų užtrukti. Savaitė maksimum. Visos institucijos žada bendradarbiauti narpliojant Turniškių skandalą, o tyrimo rezultatus paviešinti visuomenį. Vyriausiai tarnybinės etikos komisija tirti ar prezidento patarėjai nesupainio viešų ir privačių interesų žada pradėti, kai savo išvadas pateiks visos teisėsaugos institucijos. Vienas aršiausių sostinės mero Artūro Zuoko kritikų konservatorius Kęstutis Masiulis gavo dar vieną pranešimą apie tai, kad jis paduotas į teismą už šmeištą. 500 000 litų už esą tikrovės netitinkančius teiginius siekė prisiteisti Rubicon Group. Praėjusią savaitę teismas nutarė nagrinėti ir Vilniaus mero Artūro Zuoko pareiškimą dėl šmeišto. Masiulis įsitikinęs, kad meras ir Rubicon Group prieš jį yra suderinę veiksmus. Valstybės saugumo departamentas patvirtino, kad privatizuojant Alitą, valstybės turto fondo direktorius Povilas Milašauskas neturėjo teisės dirbti su slapta informacija. Nepaisydamas to, saugumas siuntė į turto fondą įslaptintą informaciją per Alitos pirkėjus. Premjeras kreipsis į saugumo vadovus, kad šie pasiaiškintų dėl tokios situacijos. Valstybės turto fondo direktorius Povilas Milašauskas leidimą dirbti su slapta informacija gavo tik 2004 balandį. Praėjus 3 mėnesiams po skandalingojo Alitos bendrovės privatizavimo, kurio aplinkybės dabar narplioja speciali Seimo komisija. Tuo tarpu vykstant Alitos privatizavimui Povilo Milašausko vadovaujamam turto fondui Valstybės saugumo departamentas siūsdavo slaptą informaciją apie bendrovės pirkėjus. Nors teisės dirbti su slaptą informacija Milašauskas neturėjo. Aš negalėčiau atsakyti, ar būtent jam buvo teikiamas tas pažymas, tik tai aš žinau vieną, kad pačioje įmonėje, įstaigoje, atsiprašau, tai buvo darbuotojų, kurie tokius leidimus turėjo. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas tokią situaciją vadina netvarka vyriausybėje ir pasiūlė vyriausybei išnagrinėti, ar visi asmenys, kurių darbas susijęs su slapta informacija, yra gavę leidimus iš Valstybės saugumo departamento. Ministras pirmininkas Algirdas Brazauskas Seimo komiteto priekaištus dėl netvarkos atmeta ir sako, kad kreipsis į Valstybės saugumo departamentą, kad šis paaiškintų, kodėl neturėjusiam teisės dirbti su slapta informacija Milašauskui, tokia informacija galėjo būti pasiekiama. Jeigu Valstybės saugumas ar kitos institucijos siunčia slaptą informaciją, tai jie turi žinoti, kas yra adresatas. Man atrodo, kad čia yra paprasčiausia logika. Alitos privatizavimą sukėlė aistrų, kai iš konkurso buvo pašalintas didžiausia kaina pasiūlęs, tačiau abejotinos reputacijos Italijos verslininkas Luigi Tersas Bosca. Ir bendrovė, neskelbent antrojo konkurso, buvo parduota mažiausia kaina pasiūliusiems Alitos vadovams. Milijoninėse skolose skęstančios Vilniaus greitosios medicinos pagalbos darbuotojai reikalauja savivaldybės padengti skolas ir neleisti skubios pagalbos teikti privačioms bendrovėms. Tuo tarpu savivaldybė teigia, kad privati greitoji pagalba privers medikus pasitempti ir geriau teikti paslaugas. Šiais laidotuvių garsais greitosios medicinos pagalbos stoties profesinės sąjungos nariai lydėjo karstą, kuriame laidojo, pasak jų, savivaldybės nusmugdytą greitukę stotį ir jos teikiamas paslaugas. Turi būti kaltininkai patys atsakyti už tą veiklą, o kaltininkai yra pati savivaldybė. Jinai dabar nori paslėpti visus galus, kaip sakoma, to išdalinti tą greitąją pagalbą privatininkams. Savivaldybė teigia siūlantį miestą suskirstyti į zonas. Joms aptarnauti būtų skelbiamas konkursas, kuriame galėtų dalyvauti ir privatininkai. Įstaiga nebus privatizuota, o paslaugų teikimą pas mus teikia, reiškia, tiek pirminės sveikatos priežiūra, tiek ir specialistai teikia ir privatus. Jie irgi turi teisę teikti tas paslaugas. Tuo tarpu piketuotojai nuogastauja, kad neišlaikiusi verslininkų konkurencijos per 3 milijonus litų skolų turinti valstybinė stotis žlugs galutinai. Kaip jūs įsivaizduojate tą konkurenciją? Miesto valdžia patys vat, negalės paaiškinti, ko jie tą konkurenciją, kaip jinai pavadinė. Kas greičiau nuvažiuos, ką visi važiuosim kaip maratoną, kas greičiau pas ligonį nuvyks, tas bus pirmas, tas pinigus gaus. Be to piketo dalyviai reikalauja iš stoties teigėjos savivaldybės padengti neva dėl buvusių vadovų kaltės susidariusias skolas. TV3 orus remia kontraceptinis žiedas. Išsamiau apie kontracepciją teiraukitės gydytojo arba ieškokite www.žiedas.lt.
Artimiausią naktį nepastoviai debesuota, be kritulių, vėjas pietryčių rytų 50 m per sekundę. Temperatūra naktį 8-13, vietomis iki 18 šalčio. Dieną nepastoviai debesuota, kai kur truputį pasnigs, pustys, vėjas pietryčių rytų 50 m per sekundę. Temperatūra 2-7 šalčio. TV3 orus remia kontraceptinis žiedas. Išsamiau apie kontracepciją teiraukitės gydytojo arba ieškokite www.žiedas.lt. Formulės vienas transliacijas remia gera tujų, azartas bendrauti. Naujausi bolidai. Krauja kaitinantis variklių gausmas. Įtempta kova dėl kiekvieno taško, dėl kiekvienos sekundės. 2006 Formulės 1 pasaulio čempionato pirmasis etapas. Startinis jaudulys sekmadienį per TV3. Filmą remia Akorus, gydančių vaistažolių arbatos ir kapsulės. Gamta priima kaip savą. Slapto eksperimento metu buvo padaryta tai, kas atrodė neįmanoma. Tačiau įminus mįslę buvo peržengta uždrausta paslapties riba. Holivudo žvaigždės Elizabeth Shue ir Kevinas Baconas įtampos kupiname trileryje Žmogus be šešėlio. Šeštadienį 20:30. Transliacijų generalinis rėmėjas Gubernija. Tik tai, kas tikra. TV3 televizija tęsia tiesioginę transliaciją iš Kauno sporto halės. Artėja pabaiga didžioji pertrauka. 2 minutės ir 20 sekundžių. Jeigu tiksliai tiek lieko laiko iki jos pabaigos, jūsų ekranuose statistiniai rodikliai. Na, kas krinta į akis. Varžovai suklydo net 6 kartus ir Žalgiris prarado viso labo vieną kamulį. Tiesa, Unikaka praktiškai nieko nenusileidžia kovodama dėl atšokusių kamuolių ir apskritai, jeigu kalbėtumėm apie skaičius, turbūt reikėtų atkreipti dėmesį į tai, kad Kauno Žalgirio komanda gindamasi iš visų jėgų gynyboje netiek jau daug tų problemų ir turi. Varžovai per pirmąjį kėlinį metė 18, per antrąjį tik tai 14 taškų. Didžiosios Žalgirio komandos problemos, kurias reikėtų išspręsti, yra sugebėjimas patiems įveikti varžovų gynybą, tą padaryti irgi yra sunku. Žalgiris laimėjo antrąjį kėlinį 16-14, tačiau varžovų gynybą įveikti yra sudėtinga ir tai padaryti sekasi pakankamai sunkiai. Tanoka Berdas pelnė 10 taškų, jis rezultatyviausias Žalgirio komandoje, taip pat dar atkovojo 5 kamuolius, tačiau tie epizodai, kuomet Tanoka Berdas taip ir sustojo prie tritaškio linijos, skirstydamas kamuolius arba snaiperiams prie tritaškio linijos arba bandydamas juos įmesti šiek tiek giliau, kol kas buvo nenaudingi Kauno Žalgiriui, kadangi tokiu atveju baudos aikštelėje gali stovėti du aukšti Malagos Unikakos žaidėjai. Dažniausiai tai būna Jorge Garbajosa ir Danielis Santiago. Ir tuomet toje baudos aikštelėje vargu ir apskritai, ką yra įmanoma nuveikti. Jeigu Žalgirio polėjų žaidimas pasidarys judresnis, įvairesnis, jeigu pavyktų pataikyti bent keletą kartų, tarkim, kad ir iš toli, dar iš Lavrinovičiui ir Pauliui Jankūnui, tuomet varžovų bent jau vienas iš tų dviejų aukštų krepšininkų turėtų išeiti pasitikti savo oponento ir tada gal ir tos laisvės daugiau būtų šiek tiek polime. Na, visa tai yra be jokios abejonės tik tai kalbos. Sunkiau padaryti, negu lengviau pašnekėti, negu padaryti, tačiau šiandien komandos kaunasi iš žūtbūtinėje dvikovoje ir rekordas dar nepasiektas, bet nedaug trūksta. Laimėti nori kiekviena. Žūtbūtinės dvikovos antroji dalis netrukus jūsų dėmesį. Nu, turbūt įdomiausias akcentas per tą pirmąją dalį buvo Manto Kalniečio pasirodymas. Iš tikrųjų noriu paploti šiam jaunam žaidėjui, nežinau ar jis buvo informuotas apie tai, kad jam reikės šiandien žaisti, tačiau net jeigu sužinojo tą paskutinę akimirką, nepabūgo atsakomybės, galbūt ne viską padarė užtikrintai, tačiau galima buvo pamatyti, jog iš šio krepšininko
išaugti turėtų pakankamai talentingas ir labai reikalingas Lietuvos krepšinio žaidėjas, kadangi Mantas Kalnietis rungtyniauja toje pozicijoje, kurioje žaidėjų trūksta. Vidurio polėjų, sunkųjų polėjų, lengvųjų kraštų, galinčių pataikyti iš toli atakuojančių gynėjų Lietuvos krepšinėje tikrai netrūksta. Jeigu nėra vieno, atsiranda kitas. Tuo tarpu iš žaidėjo pozicijoje be Šarūno Jasikevičius kaip ir nėra tokio aukšto lygio žaidėjo. O dabar persistengia Vidas Ginevičius. Taip sėkmingai sužaidė Žalgirio krepšininkai gynyboje ir taip lengvai atidavė kamuolį dabar varžovams. Vidas Ginevičius perdavimas buvo netikslus. Vidas Ginevičius, Paulius Jankūnas, Tanoka Berdas, Regi Freemanas ir Jonas Bačiulis. Toks Žalgirio komandos penketas prasižengia. Tanoka Berdas prasižengia dar prieš metimą ir tai bus trečioji Tanokos Berdo pražanga šios nuos rungtynėse. Dvi pražangas turi Darišas Lavrinovičius, dvi pražangas turi ir Paulius Jankūnas. Taigi Žalgirio komandos priekinį liniją šiandien vėl tenka nemažas krūvis. Varžovai išnaudoja savo aukštosius žaidėjus. Garbohosa pelnė 12 taškų, Danielis Santiago yra metęs 8. Jie ir yra rezultatyviausi. Bet Tanokos Berdo Žalgirio komandoje 7 taškus yra pelnęs Jonas Mačiulis. Visus juos per pirmąjį rungtynių kelnį. Varžovų komandos penketas Markusas Braunas, Jorge Garbohosa, Valteris Germanas, Pepe Sančesas ir Danielis Santiago, kuris dabar sužingsniuoja ir kamuolys vėl atitenka Kauno Žalgiriui. Nervingos, nerezultatyvios ir kol kas taškas į tašką rungtynės. Taip viskas vyksta ir trečiajame rungtynių kelnyje. Komandos apsikeitė netaikliomis atakomis ir Žalgiris dabar pradeda dar vieną savoją. Jonas Mačiulis. Tanoka Berdas, Regis Freemanas pastato jam užtvarą Tanoka Berdas, tačiau suspėja prie Regis Freemano varžovas, atsikovojo kamuolį pats Regis Freemanas, tačiau metimas netaiklus ir po to Regis Freemanui pražanga. Pripažįsta ją Kauno Žalgirio komandos legionierius, antroji Žalgirio komandinė pražanga šiame kelinė. Komandinės pražangos irgi svarbus faktorius tokioje dvikovoje ir būtų gerai per nelyg greit tų keturių pražangų negauti. Serchijos Karjola nenustikdamas vadovauja savo komandai, kuri kol kas niekada nėra laimėjusi Ispanijos čempionato, nieko nėra nuveikusi ir Eurolygoje. Vienintelis toks tikras trofėjus yra Koročio taurė iškovota 2001-aisiais. Apsigina Žalgiris, Jonas Mačiulis, Tanoka Berdas atskubėjo į puolimą. Ir du taškai, 33-32, 8 minutės ir 23 sekundės dar iki trečiojo kelnio pabaigos. Jis tik taip prasidėjo, o dabar tik tai dabar pirmosius taškus pavyko pelnyti Žalgiriui. Malagos Unikaka dar vis bando tai padaryti. Ir dar viena pražanga, galbūt ir be reikalo dabar prasižengia Jonas Mačiulis. Toje vietoje, kur tiesioginės grėsmės Žalgirio krepšiui dar nebuvo. Valteris Ermanas. Pepe Sančesas, Valteriu Ermanui prieš Joną Mačiulį. Valteris Germanas dabar įveikia ir Tanokos Berdo gynybą. Valteris Germanas sezoną kol kas Eurolygoje pelno po 8 taškus, tačiau šis žaidėjas irgi yra vienas iš tų talentingų ir praktiškai neribotų fizinių galimybių, todėl sublizgėti gali bet kuriuose rungtynėse. Paulius Jankūnas prieš Jorge Garbohosa. Ir Kauno pavyksta išsisukti iš šios situacijos Kauno Žalgiriui. Ainara Bogaski, Baltijos krepšinio lygos žvaigždžių žvaigždė, matėte savo ekranuose, jis taip pat stebi šias rungtynes. Koja lietė kamuolį Malagos Unikakos žaidėjai, taigi naują laiką atakai gauna Kauno Žalgiris, Regis Freemanas. Bet visas puolimas kol kas labai statiškas ir labai sunku tame statiškame puolime susikurti savo progų žalgiriečiams. Jonas Mačiulis. Ir štai toks sudėtingas, tačiau taiklus Pauliaus Jankūno metimas. Paulius Jankūnas dabar pelno pirmosius savo taškus. Ir vėl Žalgiris priekyje 35-34. Markusas Braunas meta iš toli. Nepataiko Markusas Braunas. Kol kas jam šiandien iki rekordo dar trūksta, bent jau 6 taškų. Vidas Ginevičius prasižengia dabar varžovas.
Atsiprašo dabar Chorchė Garbajosa. Iš tikrųjų, pražanga nebuvo tyčinė, tiesiog netoje vietoje apskaičiavo Chorchė Garbajosa Vido Ganevičiaus metimą. Žaidybinė situacija, galbūt kiek ir širštoka, tačiau nieko tokio Vido Ganevičiui nenutiko ir dabar jis meta du baudos metimus. Pirmąjį pataiko 36-34. Antrasis skrėjo pro šalį 36-34, tie patys skaičiai lieka. Ir Pepe Sančiasas jau su kamuliu rodo, kokį derinį turėtų atlikti Malagos Unikaha. Markusas Braunas, Danielis Santiago, Valteris Hermanas, Chorchė Garbajosa. Taigus Chorchė Garbajosas metimas, Pauliaus Jankūno ranka buvo šalia. Vos netiduoda kamulio dabar Danieliui Santiago Jonas Mačiulis. Koks aštrus perdavimas, Tanoka Berdas. Na štai, truputėlį greitesnis žaidimas, nesuspėjo sugrįžti dabar į gynybą Danielis Santiago. Ir graži Kauno Žalgirio komandos ataka, priverčianti Serchijos Kariolo prašyti minutės per traukėlės. Džiaugiamės, kad savo komandoje turime banką Snoras, kuriuo galime pasitikėti kaip pačiais savimi. Snoras. Žalgirio bankas. Būk tarp aistringiausių sirgalių su naujaja banko Snoras kortele Žalgiris Mastercard. Aš ir vėl gavau kosminę sąskaitą. Aš permokau už ryšį ir tu permoki. Ir jis permoka. Gaunate kosminę sąskaitą, tai todėl, kad jūsų ryšys veikia tik kosmose ir dėl to jūs permokat. Ežys veikia ne kosmose, o žemėje. Ežys pigus kaip velnės. Bumeris. Antra dalis. Baigėsi minutės per traukėlę, 38-34, Žalgiris įgyja 4 taškų pranašumą. Bejau sumeluoti, bet man atrodo, kad tai yra didžiausia Žalgirio persvara šios dienos rungtynėse. Serchijos Kariola iš karto bando stabilizuoti reikalus. Kol kas visos jo minutės per traukėlę suveikdavo ir po Žalgirio spurto pavykdavo atsitiesti. Malagos Unikahai, nors aišku tie spurtai šiandien galėtų būti pavadinti mini spurtais. Niekas labai toli nepabėga. Beveik buvo perėmęs kamuolį Regis Freemanas, tačiau rungtynių arbitrai fiksuoja jam pražangą. Pražanga buvo, be jokios abejonės. Ir tai yra ketvirtoji Kauno Žalgirio komandinė pražanga. Nuo šiol tokios pražangos darosi prabanga žalgiriečiams. Reikėtų jų vengti. Valteris Hermanas. Kieta labai kibi Žalgirio komandos gynyba. Neturi praktiškai kam duoti kamuolį Pepe Sančiasas, tačiau sugebėjo jį kažkaip įmesti Danieliui Santiago. Ir šis pelno savo 10 tašką šios dienos rungtynėse. 38-36. Regis Freemanas. Tanoka Berdas. Regis Freemanas prieš Markusą Brauną. Jonas Mačiulis. Ir Vidas Ginevičius meta iš toli. Taiklus Vido Ginevičius metimas. Tokių metimų šiandien Žalgiriui irgi labai trūksta. Tai yra trečiasis Žalgirio tritaškis iš 10 bandymų. 41-36. Iki 5 taškų padidėja Kauno Žalgirio komandos pranašumas. Ir vėl kyla triukšmo lygis Kauno sporto halėje. Markusas Braunas. Perima kamuolį Regis Freemanas. Markusas Braunas buvo pakankamai išmintingas, kad neprasižengtų ir neužsidirbtų sportinės pražangos, tačiau ši klaida varžovams kainuoja brangiai. 43-36. Į pusėje trečiasis rungtynių ketvirtis. Markusas Braunas. Ir pražanga. Pražanga Jonui Mačiuliui. Jis ir Tanoka Berdas dabar bandė sustabdyti Markusą Brauną. Jonui Mačiuliui tai trečioji pražanga. Ir jis yra jau trečiasis krepšininkas Žalgirio komandoje, kuris turi 3 pražangas varžovų. Ekipoje nėra nei vieno žaidėjo, kuris turėtų daugiau negu vieną pražangą. Markusas Braunas meta baudos metimus. Pirmai pataiko. Markuso Brauno sąskaitoje šiandien 3 taškai. Pramesti abu 2 taškai ir vienas 2 taškis iš 5. Kol kas neįspūdinga statistika.
Pataiko baudos metimus abu. Markusas Braunas 43-38. Vidas Ginevičius iš Pepe Sančiasą, kuris aktyviai besigindamas pasitinka Vido Ginevičių jau Žalgirio aikštės pusėje. Paulius Jankūnas truputėlį netikslus perdavimas, progos metimui nėra ir Vidas Ginevičius dabar priverčia prasižengti Pepe Sančiasą. Na taip, kuomet vienas po vieną yra išgaudyti žalgiriečiai, reikia agresyviau rungtyniauti ir tokiame žaidime. Galbūt ir nelengva yra taip verštis, tačiau pražanga irgi šioks toks uždarbis. Antrą kartą šiandien šiame kelinėje prasižengė Malagos Unikaka, antrą kartą prasižengė ir Juanas Ignacijo Sančiasas, 43-38. Regis Freimanas. Serkijos Kariolo, nenustikdamas, kažką bando pasakyti savo auklėtinėms apie tai, jog kažką jie daro ne taip. Regis Freimanas laiko kamuolį prieš Chorchę Garbajosą ir dabar nusprendė prasiveržti. Regis Freimanas nepataiko Žalgirio komandos legionierius. Sensas varžovams 3-1. Ir jį išnaudoja Chorchę Garbajosą. Gavęs kamuolį iš Pepe Sančiaso 2 taškai ir 4 taškus iš eilės. Pelnė Malagos Unikakos žaidėjai, vėl mažina skirtumą iki 3 taškų. Vinas Ginevičius, Dano Kaberdas, Jonas Mačiulis. Jono Mačiulio metimas iš vidutinio nuotolio, nepataiko ir jis. Pasižiūrėjo dabar Markusas Braunas, ar verta atiduoti kamuolį Valteriui Ermanui, kuris nubėgo į Žalgirio aikštės pusę, suspėjo sugrįžti žalgiriečiai, tačiau suspėti sugrįžti neužtenka, dar reikia ir apsiginti. Dar kartą Danokas Berdo gynyboje veikia Danielis Santiago ir dabar laikas Žalgirio minutės per traukėlį. Mūsų komanda geria Montavit. Montavit – sporto lyderių vanduo. Skonis ir nelašo vandens subrandinos. Gubernija. Tik tai, kas tikra. Mantas Kalnietis vėl buvo jūs ekranuose. Jis atidžiai klausėsi, kas buvo kalbama minutės per traukėlės metu. Gali būti, kad jau visai greitų laikų Mantą Kalnietį mes matysime rungtyniaujant ir nemažai Kauno Žalgirio komandos gretose. Žalgiris išbarstė 7 taškų persvarą, 6 taškus iš eilės be atsako pelnė Malagos Unikaka. Ir turėdami 1 taško pranašumą, žalgiriečiai dabar pradeda savo ataką. Grįžo į aikštę Darijušas Lavrinovičius. Ir dabar Žalgiris rungtyniauja labai įdomios sudėties. Turbūt pirmą kartą, šiandien pirmų kartų diena, pirmą kartą turbūt šį sezoną. Žalgirio penkete yra ir Darijušas Lavrinovičius, ir Tano Kaberdas, ir Paulius Jankūnas. Nepavyksta pataikyti žalgiriečiams, nepavyksta atkovoti kamuolio. Pepe Sančiasas veržiasi ir labai iš sudėtingos situacijos pataiko. Pratesdamas Malagos Unikako spurtą jau iki 8 taškų, 43-44. Vėl Žalgiris vejasi varžovus. Tano Kaberdas atspėjo jo sumanimą. Pepe Sančiasas tiesa sustabdė kamuolį koja. Iš tai buvo Danielis Santiago ir nestandartinis Kauno Žalgirio penketas. Dar turėtų ir rungtyniauti nestandartiškai. Regis Freimanas. Dano Kaberdai. Vinas Ginevičius. Vinas Ginevičius metų iš vidutinį nuotolį. Nepavyksta ir jam. Netaiklių metimų serija Žalgirio komandos puolime. Netokia ir bloga buvo situacija dabar Vidui Ginevičiui. Markusas Braunas. Nu, Vido Ginevičius kamuolys paliko aikštę, taigi 14 sekundžių Malagos Unikakai lieka šios atakos metu.
Markusas Braunas dabar pataiko ir didina Unikakos pranašumą iki 3 taškų. 43-46. 2 minutės ir 11 sekundžių lieka iki 3 ketvirčio pabaigos. Tono Kaberdas atspėjo sumanimo varžovai. Darijušas Lavrinovičius išsaugo kamulį. Regis Freimanas iš toli, netaiklus ir jo metimas. Tono Kaberdas ima kamulį po varžovų krepšio. Dar vienas šansas atakai, Vidas Ginevičius. Prieš Valterį Ermaną. Tono Kaberdai įmestas kamuolys, tačiau ginasi varžovai nepriekaištingai. Ir pražangos nebuvo. Taškų taip pat. Išmuša kamuolį Regis Freimanas paskutinę akimirką dabar išgelbėdamas Kauno Žalgirį, nepaisant to, jog trys poliai aikštelėje prie Danielio Santiago buvo tik tai Regis Freimanas. Tono Kaberdas tik tai grįžinėjo dar į savo aikštės pusę. Išmuštas kamuolys, Danielis Santiago. Markusas Braunas, Simonas Serapinas pasirodė Žalgirio komandos penkete. Trūksta taiklių metimų ir Serapinas pakeitė Paulių Jankūną. Taigi eksperimentas gana greitai baigėsi. Numer laimiai kamuolys į krepšį neįkrinta. Regis Freimanas. Iš Valterį Germaną prasiveržti sunku. Tono Kaberdas iš toli. Netaiklus ir jo metimas. Netaiklių metimų serija Žalgirio komandos žaidime turėtų jau ir baigtis. Minutė ir 9 sekundės iki kelnio pabaigos. Pepe Sančiasas, Malkeri Hermanas. Ir Hermano metimas iš labai sudėtingos situacijos. Dabar jau sėkmingai gynyboje darbuojasi Kauno Žalgirio komandos kapitonas. Vinas Ginevičius pro galinę liniją. Simonas Serapinas suspėja prie prišokti Jorge Garbajosa. Ir praranda kamuolį Simonas Serapinas. Ir jau sunku ir suskaičiuoti, kelinta ataka iš eilės, kurios nepavyksta Žalgiriui užbaigti taškais. 45 sekundės iki šio ketvirčio pabaigos. Viso kranuose klaidų statistika. Giriečiai šiandien klysta rekordiškai mažai, tačiau ir to negana. Jorge Garbajosa taiklus, jo metimas iš toli. Ir dabar jau pirmą kartą šios dienos rungtynėse varžovai įgyja 6 taškų pranašumą. Žalgiris vienu metu turėjo 7 taškų persvarą ir visa tai. Visos tos svarstyklės trečiajame rungtynių kelnyje. 43-49. Vidas Ginevičius ragina žalgiriečius ir sirgalį. Galia reikia, aišku, pataikyti, nors vieną kartą pataikyti ir po to jau turėtų būti lengviau. Tono Kaberdas, 2 taškai ir pražanga. 45-49, 2 taškai įskaityti. Danielis Santiago dabar prasižengė. Tono Kaberdas, tikliausias Žalgirio baudų metikas, mes du baudos metimus. O Mantas Kalnietis, tas gyvybės šaltinis Žalgirio komandos žaidime, vėl pasirodys aikštelėje. Tanoka prameta baudos metimą. Ir atima tuo pačiu Mantui Kalniečiui šansą pasirodyti aikštėje dėl to, kad greičiausiai jam buvo skirtos tik tai tos likusios 9 sekundės. Jeigu Tanoka būtų pataikęs, aišku, tą baudos metimą dabar šansų keitimui nebuvo. Ir po to jau atrodo atsisako savo sumanimo. Antanas Sireika, dabar Vidas Ginevičius prasižengė ir Pepe Sančiasas mes du baudos metimus. Nepatė geriausiai išeitis Žalgiriui, tiesa dar lieka beveik 6 sekundės. Pataiko Pepe Sančiasas, 45-50. Metimas taip pat taiklus, 45-51 ir paskutinioji Žalgirio ataka, Vidas Ginevičius. Ir dabar Pepe Sančiasas kietai, tai prasižengė visai nebereikalo. Jis žino, jog jo komanda tik tai dabar gauna ketvirtąją pražangą. Visa Žalgiris dabar jau varžovo iš ties pusėje, taigi šansą išmesti kamuolį, atiduoti į žaidėjų, kuris spėtų atlikti metimą, žalgiriečiai tikrai turi. Tai
tačiau kamuolys išmetamas yra varžovams. Ir štai tokia tragiška trečiojo kėlinio pabaiga labai komplikuoja Kauno Žalgirio komandos šansus. Antanas Sireika išeina į aikštę netgi pasakyti viską, ką galvoja dabar Vidui Ginevičiui, tačiau nieko jau nepakeisi. Žalgiris susikomplikuoja situaciją sau ir dabar pralaimi 8 taškais. Lieka 10 minučių tą situaciją ištaisyti. Argi nenuostabi mūsų Lietuva? Mes turėjome karalių, dabar turime estrados princą. Gintaras mūsų pasididžiavimas, bet gintaras, kurį parduodame turistams, importuojamas iš Kaliningrado. Prieš 15 metų visi gyvenome Lietuvą, o dabar daugiau nei 300 tūkstančių mūsiškių gyvena svetur. Gal laikas keistis? Kalnapilis – atradimo skonis. Praktiškas pasiūlymas jūsų augintiniui. Dvi dėžutės sauso ėdalo Darling Norfoje už vienos kainą. Palepinkite savo numylėtinius. Praktiški žmonės renkasi Norfą. Sloga, užgulta nosis, temperatūra. Jei nenorite, kad gripas paguldytų jūsų lovą, gelbėkitės. Jei pajutė peršalimo ar gripo simptomus norite išsigelbėti, išgerkite karšto Fervex gėrimo. Yra ir Fervex vaikams. Vaikams nuo 6 metų. Teiraukitės vaistinėse. Išgerkite Fervex ir gripas neįveiks jūsų. Dėl vaistų vartojimo ir galimo šalutinio poveikio būtina pasitarti su gydytoju ar vaistininku. Iki parduotuvėse pirkite 6 butelių švyturio alaus pakuotę su pasaulyje pripažintais DVD filmais, kuriuos tiesiog privalote turėti savo kolekcijoje. Iki. Čia verta sugrįžti kasdien. Mielasis, gal pirmą kavos? Per daug kavos? O dabar per daug cukraus. Na, o dabar per mažai pieno. O gal pabandyk kitaip? La Festa 3 viename yra puikaus skonio kavos, pieno ir cukraus tobulų proporcijų mirinys. Akimirka ir paruošta. La Festa sužadina jausmus. Eurolygos transliacijų generalinis rėmėjas – Gubernija. Tik tai, kas tikra. Taigi grįžtame į Kauno sporto galę, kur tik tai dabar aikštelėje pasirodo Malagos Unikaka, padariusi labai didelį darbą ir žengusi labai didelį žingsnį trečiajame rungtynių kelnyje. Trečiajame kelnyje Žalgiris buvo įgėjęs 7 taškų persvarą, tačiau dabar pralaimė 8 taškais. Matematika paprasta, žalgiriečiai. Antrąją kelnio dalį pralaimėjo netgi 15 taškų skirtumų, negalėdami patys pataikyti, dar po to padovanojo tą paskutinį progą varžovams ir pabaigė maksimaliai gerai tą kelnį. Dabar Unikakos krepšininkai turi 8 taškų pranašumą, Vidas Ginevičius jį braukia iki 5, 3 taškai, 48-53 ir... Kauno Žalgirio komandos penkete dabar be Vido Ginevičius, Kenny Andersonas. Kanoka Berdas, įmantis kamuolį po savojų krepšių, Redži Freemanas ir dar Jušas Lavrinovičius. Redži Freemanui pražanga buvo metimo metu. Štai šioje situacijoje lietė Redži Freemanas Markuso Brauno ranką. Matosi, tai pakartojame ir Markusas Braunas įgyja teisę dviem baudų metimams. Pirmąjį Markusas Braunas prameta. Vis šis tas. Markusas Braunas šiandien nelabai pats atrodo patenkintas savo pasirodymu. Šiandien ne jo statistikos ir netgi ne jo rekordo reikalas sprendžiasi Kauno sporto galėje. Pralaimėjusi komanda gali pradėti išmesginėti draugysios ryšius su Atėnų Panathinaikos ekipa ir jau vargu, ar turės realių šansų patekti kitą etapą. Laimėjus tos realius šansus išsaugoti. Iš tai kaip atsikarta visa Kauno Žalgirio komanda. Dar 2 lengvi taškai Žalgirio krepšyje, 48-56 ir vėl ta pati situacija. Minus 8 taškai. Pražanga Redži Freemanui. Nu kągi, taip toli galim nukeliauti, be jokios abejonės. Žalgirio ekipoje atrodo reikia kažkokio ypatingo, papildomo, galbūt netgi labai netikėto postumio, kadangi viskas krypsta į labai blogą pusę. Antanas Sireika prašo minutės per trukėlės.
akivaizdžias permainas siūlo Laser View, lazerinės akių korekcijos klinika. Atgauk jėgas. Natūralus mineralinis vanduo Vytautas. Atgauk jėgas. Džordžas Klunis, Metas Deimonas, Sirijana. Žiūrėkite kinuose. Aš permoku, jūs permokat. Tik reikia kažką padaryt, pridaryt, daryt. Stop. Iš naujo. Tai gal laikas pakelti? Sukilti. Taigi reikia kažką daryti. Jie yra aktoriai. Toks darbas ir jiems už tai moka, gal net permoka, kad taip kalbėtų. Nors dauguma jų žino, ežys pigus kaip velnės. Baigėsi minutės per traukėlę, ką tik sužinojau rezultatą iš E grupės rungtynių. Ten Madrido Realo komanda laimėjo prieš Stambulo Ulkerį, tiesa laimėjo po atkaklios kovos. Dviejų taškų skirtumų 69-71 ir tai reiškia, jog Ulker ekipa tampa antrąją komandą po Atėnų Panathinaikos, turinčią 3 pralaimėjimus savo sąskaitoje ir beveik atsisveikinusi su viltimis dar pakovoti dėl vietos kitame etape. Danielis Santiago dar kartą įveikė Tanokas Berdo gynybą, patenkintas labai tuo Serchijos Kariolo. Na ir dar viena ta komanda prie Ulkerio, prie Panathinaikoso prisijungs čia Kauno sporto halėje. Po to, kaip nuskambės finalinė sirena, kol kas labiau atrodo, kad ta komanda taps Kauno Žalgiris pralaimintis 10 taškų skirtumo. Laiko dar daug, tačiau varžovai kontroliuoja situaciją ir Žalgiris nelabai sugalvoja, kaip tą situaciją paversti sau palankesnė. Nors šiek tiek atakos jau nuo trečiojo kelnio vidurio yra visiškai chaotiškos ir jos klimsta varžovų gynybos gniauštuose ir neatsiranda ne vieno genijaus, kuris sugalvotų, kaip tuos gniauštus atpainėti. Markusas Braunas. Įmeta kamuolį Danieliui Santiago ir jeigu buvo prieš savaitę Sofoklis Kurcenidis, tai atrodo, kad tokį patį Sofoklį tik kitų vardų turim čia. Šiandien Kaunas Portugalija 14 taškų Danielio Santiago sąskaitoje ir vėl nesuskaičiuojamas dėjimų skaičius į Kauno Žalgirio komandos krepšį. Redis Freemanas prieš Markusą Brauną. Ir vėl lieka 3 sekundės ir vėl nėra galimybių atakuoti. Žalgiriečiams Vidas Ginevičius išmeta kamuolį jau baigintis laikui. Tačiau metimas netaiklus ir Danielis Santiago išmeta kamuolį tiesiai į užribį, padovanodamas dar vieną papildomą šansą Žalgiriui. Tačiau tą šansą vėlgi bus lygiai taip pat sunku išnaudoti kaip ir visus ankstesniosius. Sporto halės tribūnas skanduoja Lietuva. Mundinamas taip ne tik tai užfiksuoti tą triukšmo lygio rekordą Kauno sporto halėje, bet ir pažadinti žalgiriečius iš to letargo miego. Rungtynėse, kuriuose žalgiriečiai turėjo žaisti geriausiai kaip tik tai gali. Trečias kelinys. Kaip sustabdė Žalgirio traukinį, taip jis kol kas ir nevažiuoja. Na, truputėlį. Timptelį į priekį dabar Dariušis Lavrinovičius, pataikęs nuo baudų metimų linijos. 7 taškai kol kas Dariušis Lavrinovičius sąskaitoje. Antrasis metimas taip pat taiklus. 50-60. 10 taškų skiria komandų. 7 minutės ir 10 sekundžių iki kelinio pabaigos. Markusas Braunas. Karkė Garbahosa. Jį saugo Paulius Jankūnas. Ir dėl to susikeitė tarpusavį vietinių žalgiriečiai. Ir aišku, kad Vidus Ginevičius nelabai rimta problema Karkė Garbahosai. Bloko išrašyti tokiam aukštam žaidėjui Žalgirio gynėjas negali. Dar 3 taškai Žalgirio krepšyje. Kenny Andersonas. Jo prasiveržimas atgal labai sudėtingai ir taip lietai atmeta kamuolį. Kenny Andersonas. Jonas Mačiulis.
Ir vėl artėja pabaigai laikas ir vėl tik tai baigėtis tam laikui. Žalgiriečiai pradeda ataką. Krauna kamuolį iš viršaus dabar Darijušas Lavrinovičius. 52-63, bet kažkoks dežavu jausmas. Jau ne kartą tai buvo, kada Žalgiris atsibunda, bet po to paaiškėjo, kad per vėlai. Tikėkime, kad šiandien galbūt dar ne, Markusas Braunas. Na, dabar jau įsimėto ir Malagos Unikako snaiperiai. Antras iš eilės tolimas metimas. Unikako šiandien nepiknaudžiauja. Tritaškais pataikė 5 iš 11, Žalgiris pataikė 4 iš 15. Minus 14 taškų. Labai daug tokiose rungtynėse. Prieš tokį varžovą. Netaiklus Pauliaus Jankūno metimas. Labai ilgas perdavimas Markusui Braunui. Be reikalo dabar jį greuna Kenny Andersonas, o Markusas Braunas net negali patikėti, kad nėra pražangos. Pražanga buvo akivaizdi. Štai, jūs matote šį epizodą savo ekranuose. Tiesiog rungtynių arbitras jos nematė. Negali to patikėti ir Sergio Skariolo. Jis ne tik tai norėtų pražangos, bet norėtų ir nesportinės. Na, bet kuriuo atveju dabar netaip ir baisu Malagos Unikakai. Pirmaujant 14 taškų skirtumų. Užmiršti tą epizodą. Markusas Braunas jo labiau, kad vis tiek gaus progą dviem baudų metimams. Simonas Serapinas pasirodys iš kelyje vietą Vido Ginevičius. Praėjusį sezoną Kauno Žalgiris irgi pralaimėjo šitas trečiasis rungtynes. Tada buvo Bolonijos Klimomijo komanda, tiesiog tada Žalgiris pralaimėjo paskutinė sekundė. Nepavyko pataikyti ir užbaigti paskutiniosios ir tiksliai surengtos atakos žalgiriečiams. Ir visos viltis pakovoti dėl patekimo į finalinį ketvertą žlugo. Atrodo, kad panašiai viskas vyksta ir dabar. Na, teoriškai be jokios abejonės yra įmanoma patekti į kitą etapą ir iškovojus 3 pergalės. Teoriškai yra įmanoma nepatekti į kitą etapą, netgi iškovojus 4 pergalės. O Žalgirio dar laukia dabar 2 rungtynės išvykoje prieš Malagos Unikaką, kuri dabar, jeigu laimės, be jokios abejonės vėl susigražins savo šansus ir pakankamai rimtus pakovoti dėl kelialapio. Prieš Barceloną ir po to dar prieš Pirėjo Olympiakosą. Dar vienas galingas dėjimas iš viršaus. Markusas Braunas krauna kamuolį ir Kauno Žalgirio žaidimas subirėjo. Viskas 52-70. Ir niekas, atrodo, žalgiriečiai šiandien jau išgelbėti nebegali. Kenny Andersonas. Vėl ilgai užtrukusi ataka, vėl metimas iš nelabai patogios situacijos. Jis atkovojo kamuolį Paulius Jankūnas, grįš į aikštę Vidas Ginevičius ir Tanoko Berdas. Darijušas Lavrinovičius ir Kenny Andersonas sėdasi ant suolo. 4 minutės ir 37 sekundės lieka iki kelnio pabaigos. Rungtynėse, kuriuose atrodo galima dėti tašką visoms viltims ir siekiams. Kalbant apie rimtesnius tikslus Eurolygoje, na, aišku, Žalgiriui liks dar 3 mačiai. Bet tai jau rungtynės daugiau dėl garbės. Na, aišku, ir galima skaičiuoti įvairius tarpusavio santykius, bet viskas ir nelyg sudėtinga. Aišku, Barcelonai žalgiriečiai turėtų atsirevanšuoti didesnių skirtumų nei pralaimėjo. Pirėjo Olympiakos komandai turėtų atsirevanšuoti didesnių skirtumų negu pralaimėjo. Ir Malagos Unikakai turėtų atsirevanšuoti didesnių skirtumų negu pralaimėjo. Ir netgi tuo atveju dar nebūtų viskas aišku. O iškovoti tas 3 pergalės yra praktiškai nerealu, žiūrint į pirmasias 3 rungtynes. Keturios su pusė minutės iki ketvirtojo kelnio, sakykim taip, kol kas pabaigos. Galbūt nusileis koks nors stebuklingas angelas ir įkvėps Kauno Žalgirį žygdarbiams. Tačiau kol kas situacija varžovų rankose. Sugebėjo iškrapštyti iš Pietruso rankų kamuolį žalgiriečiai. Išsaugo jį dabar tik tai labai didelių pastangų dėka Paulius Jankūnas ir reikia greitų atako, o Žalgiris ilgokai varinėjasi kamuolį ir po to nelabai logiškas
pasirinkimas Vidas Ginevičius prieš kokią Garbahosą, tiesa Garbahosą priverčia prasižengti Žalgirio komandos gynėjas, du baudos metimai. Čia nieko ką galima būtų pavadinti protingais ir išmaitingais sprendimais puolime. Žalgirio žaidime nuo trečiojo kelnio vidurio nesimato. Pataiko Vidas Ginevičius baudos metimą 55-70. Keturias minutės lieka tik ketvirto kėlinio pabaigos Markusas Braunas. Prieš jį Paulius Jankūnas. Markusas Braunas imasi vis dažniau iniciatyvas šiame kėlinėje. Dabar pataiko Bernardo Rodrygėsas, nebėgo Sabionis. Turbūt naivoka būtų tikėtis, jog varžovai dabar atsipalaiduos ir pradės rungtyniauti truputėlį kitaip. Nei rungtyniavo visas šias rungtynes, jie įgijo savo pranašumą, įgijo jį pelnytai. Ir dabar padarys viską, kad ne tik jis nesumažėtų, bet dar ir padidinti tą pranašumą pasistengs, kadangi tas pranašumas gali būti dar labai svarbus jiems. Žalgiriui galbūt jau ir ne, Vidas Ginevičius negali atsikelti kol kas. Tikėkimės, kad nieko rimto. Dabar tas Narkus atskubėjo dabar. Pagalba atrodo, sprendžiant iš to judesio, kad užsiėmė rankomis kelių. Vidas Ginevičius atrodo būtent kelių. Dabar susižeidė Žalgirio komandos gynėjas. Įvarsis yra palikti aikštę su Pauliaus Jankūno pagalba. Vidas Ginevičius šiandien jis pelnė 9 taškus. Pataikė porą 3 taškų iš 3 ir 3 baudos metimus iš 4. Grįžta į aikštę Režys Freimanas, o Joną Mačiulį keičia Mantas Kalnietis. Atrodo patiko publikai tai, ką nuveikė Mantas Kalnietis pirmoje rungtynių dalyje ir dabar labai šiltai ir gražiai jį pasitinka Kaunas Portugalės ir gali. Pataiko baudos metimo Režys Freimanas. 57-73. Aštuoni. 73, 3 minutės ir 33 sekundės. Iki ketvirto kelnio pabaigos Markusas Braunas. Kostas Garbahosa prieš Simoną Serapiną. Ir Pepe Sančiusas. Laikė kamuolį maksimaliai, po to padarė viską labai paprastai. Apgavo savo žaidėją, Paulius Jankūnas šoka prie Pepe Sančiuso. Sančiusas atiduoda kamuolį Danieliui Santiago, o Danielius Santiago gali sustabdyti tik tai Režys Freimanas. Bet aišku, nepažeisdamas taisyklių, šis Antano Kaberdui dabar buvo rašyta pražanga, tačiau jau praradus tą situaciją gynyboje sustabdyti be pražangos varžovo jau nebebuvo galima. Danielius Santiago šiandien pelnė 15 taškų ir yra trečias pagal rezultatyvumą savo komandoje. Markusas Braunas vis dėlto savo rekordą pasiekė, jau pelnė 16 taškų. Unikakos legionierius iš Jungtinių Amerikos valstijų. Mantas Kalnietis, jo gražus perdavimas Tanoka Berdui, tačiau Tanokai reikėjo vis dėlto mesti iš sudėtingos situacijos. Dar kartą nepataiko Žalgirio komandos kapitonas. Šiandien jo sąskaitoje 18 taškų, tačiau ir vėl negalima būtų teikti, jog Tanoka Berdas susitvarkė su savo uždaviniais gynyboje. Visų pirma, su uždaviniu sustabdyti Danielį Santiago. Ir dar 24 sekundės laikys, neskubėdami kamuolį Malagos Unikakos žaidėjai. Jie susikūrė savo tam palankias sąlygas ir jie dabar žaidžia savo žaidimą. Ir dabar paguldo Danielis Santiago Tanoka Berdo ant grindų, tačiau tas Tanokas Berdo kritimas neįtikina rungtynių arbitrų. Ir tokiu būdu Tanokai apsiginti nepavyksta. Dar du lengvi taškai Žalgirio komandos varžovams. Simonas Serapinas atsako dvitaškiu 60-76, tačiau viskam jau per vėlu, viskam jau buvo visko per mažai. Žalgirio komandos patys nekantriausi. Ir gali tie, kurie norėtų be spušių ir greičiau
išvažiuoti iš Kauno Portugalijos teritorijoje, jau pradeda palikinėti savo vietas. Tai buvo prieš paskutiniosios Žalgirio rungtynės šį sezoną Eurolygoje namuose. Paskutiniasias rungtynės jie po trijų savaičių žais su Pirėjo Olympiakos komanda. Antikalniečių dabar nepavyksta pataikyti į lanką. Sančiasas prasižengė ketvirtą kartą šios dienos rungtynėse. Bandinamas sustabdyti Danoką Berdą. Jis mes du baudos metimus. Čia jau tik tai pusantros minutės ir skirtumas, kurio Žalgiris pralaimė, irgi yra labai didelis. O Malagos Unikaka dabar galės pradėti gaudyti tuos, kurie ją nuskriaudė pirmojo rato varžybose. Ir Barcelona ir Pirėjo Olympiakos komandos. Dar yra pabėjimas Malagos Unikakai, Žalgiriui jau nelabai, o Jono Kazlausko ekipa šiandien tik ir susitinka su Barcelona išvykoje. Rungtynės prasidėjo vieną valandą vėliau nei čia mačias Kauno Sportožalėje. Kitoje grupėje Klimamijoje žaidė su Tulavio Maccabi, Stambulo Ulkeris jau pralaimėjo Madrido Realui, o F grupėje Bambergo ekipa šiandien susitinka su Maskvos CSKA. Pražas buvo Jorge Garbajoso sumanimas, tačiau nepagavo kamulio Danielis Santiago. 62-76. Ir minutė 12 sekundžių. Iki košmaro šį ketvirtadienio vakarą pabaigos. Mantas Kalnietis. Iki galo drąsiai, tačiau vis dėlto nepavyko pasižymėti Žalgirio jaunajam gynėjui. Markusas Braunas iš tikrųjų nusprendė palaukti, po to nusprendė atakuoti, gal nelabai didelis skirtumas, pataikysi ar ne tokioje situacijoje. Ingi Žalgiris pralaimi, trečiasias rungtynės iš eilės top 16 varžybose ir top 16 ir toliau lieka tarsi užkeiktas Žalgirio krepšininkams, nepataiko Paulius Jankūnas iš toli. Prašau, ir gali, jog žalgiriečiai mestų, daug perdavimų, galų štai šią ataką užbaigė. Žalgiriečiai Tanoka Berdas pelno du taškus, tačiau jau ir džiaugtis nebėra. Dėl ko? Nes iš esmės niekas nebepasikeis. Žalgiriui šiandien reikėjo pergalės nors vieno taško skirtumų, pralaimėjimas. Tai dviženklių skirtumų, kuriuo pralaimė žalgiriečiai. Beveik nepalieka vilčių. Nu, dabar jau bus ne sportas, dabar bus didžioji aritmetika, tačiau jau kitą savaitę ta aritmetika gali baigtis, jeigu žalgiriečiai pralaimėtų Barcelonai, išsivežus į pergalę čia iš Kauno sporto halės. Nu, kaip Žalgiris pralaimėjo tas paskutinės reguliaraus sezono rungtynės Bolonijos Klimamijo, taip ir dingo tas namų ašies pranašumas, taip jo nekarto nepavyko įrodyti savo tribūnose, bet Pasančiasas laiko kamulį savo rankose, buvo į išplėšęs Mantas Kalnietis, na dabar jau labai akivaizdžiai ir grubiai atima kamulį Danielis Santiago, niekas iš rungtynių arbitrų į tai nekreipė dėmesį. Mantas Kalnietis dar išmeta kamulį paskutinį šios dienos rungtynėse ir visa tai baigėsi solidžia ir labai svarbia mūsų varžovams. Malagos Unikakai pergalė. 66-79, toks galutinis rungtynių rezultatas. Kauno Žalgiris pralaimi trečiasias rungtynės top 16 iš eilės. Ir turbūt prie šito daugiau pridurti kaip ir nebėra ką. Netrukus, jeigu viskas gerai, turėtumėte išgirsti dar ir interviu su Kauno Žalgirio komandos vienu iš trenerių. O šiandien padėjo rungtynės stebėti Robertas Petrauskas. Jau atsisveikinu. Iki kitos savaitės. Beje, dienant į trečiadienį galėsite pasižiūrėti, kaip seksis Malagos Unikakai rungtynėse su Pirėjo Olympiakos komanda per Tango televiziją. Transliacija ateinant į trečiadienį. Viso geriausio. Pirk Tauro alų pažymėtą akcijos ženklų, rinkam štajus ir išsikeisk juos į degalus bet kurioje Lukoil degalinėje. Įsipil kiek nori. Tauras. Vyruolus. Pelnytai. Jie atsakingi už žaidimą, mes už išvaizdą. Wash & Go didžiuojasi galėdamas būti Kauno Žalgirio remėjas.
Na, patys turbūt viską matėte, komentaro turbūt nereikia, žalgiriečiai nelabai yra atpažįstami ir jeigu dabar kažką nori pakeisti, turi laimėti viską. Aišku, neįmanoma, beveik bet ko nepasitaiko. Tačiau žalgiriui bus labai sunku, dabar laukia dvejos rungtynės iš eilės išvykoje. Pirmiausia, kitą savaitę, ketvirtadienį su Barcelona. Siužetas apie Barcelona, ko galime laukti po 7 dienų, o po jo dar susitiksim ir apie ką pakalbėti. Barcelona. Europos krepšinio elitui priklausantis klubas, kasmet savo keliantis tik pačius aukščiausius uždavinius. Tad visai nenostabu, kad šiai komandai patekimas į antrąjį etapą yra tiesiog savaime suprantamas dalykas. Sistema, pagal kurią 16 geriausių reguliariojo sezono komandų patenka į kitą etapą, Eurolygoje galioja jau penktąjį sezoną. Prieš tai buvusiose keturiose Barcelona antrajame etape dukart grupėje liko trečioje ir po kartą antroje ir pirmoje vietose. Be tokio sėkmingo starto 2-0 Barsa neturėjo net 2003-aisiais, kada vedama Jasikevičiaus ir Bodirogos laimėjo Eurolygą. Tokia puikiai pradžia katalonus turėtų nuteikti optimistiškai, bet dar visko gali nutikti, juolab, kad kitą savaitę tek žaisti su Žalgiriu. Tai gal ir sukelia šypseną skeptikams, ypač prisiminant, kaip žalgiriečiams sekasi žaisti išvykoje su kita Ispanijos komanda Tau Ceramika, bet istorija rodo, kad po 7 dienų galime laukti bet ko. Iki šio sezono Žalgiris ir Barcelona susitiko 6 kartus ir vos vienas iš tų susitikimų baigėsi didesniu nei 10 taškų skirtumu. O įdomiausia tai, kad Ispanijoje kauniečiams visada sekasi geriau nei namuose. Be to, ta pati istorija rodo, kad antrajame etape Barsa visada prie savų žiūrovų įsigudrina žaisti blogiau nei svetimoje arenoje. Pirmą kartą svečių iš Katalonijos laukėme antrajame dalyvavimo Eurolygoje sezone. Nepaisant to metinės silpno Žalgirio sudėties, abijos rungtynės buvo labai atkaklios. Namuose pralaimėjome 8, o išvykoje vos 2 taškų skirtumo. Po poros metų Ispanijoje nesustabdamas buvo Slanina, bet Ademola Okladžia vien per paskutinės 4 minutės pelnė net 9 taškus ir padėjo Barcelonai laimėti 4, po kurio laiko Kaune žalgiriečiai priešinosi tik 20 minučių. Praėjusiame sezone pribrendo ir pirmoji pergalė, ir ne bet kur, o svečiuose. O po kurio laiko namuose teko pripažinti Barcelonos pranašumą vos vienu niekingu taškeliu. Tokiu pat niekingu skirtumu Barsa laimėjo ir prieš 2 savaitės, tad istorija kužda, kad kitą savaitę Ispanijoje turėtume laimėti. Keliais taškais, 3, 4 ar 5 dabar sunku pasakyti. Pažiūrėsim, pamatysim. Su Barcelona žaidžiame po savaitės, o jau kitą savaitę trečiąjį galėsite pirkti bilietus į rungtynės, kurios vyks po 3 savaičių Kauno sporto halėje. Tai bus paskutinės antrojo etapo rungtynės su Olympiakos. Ateikite tada į Kauno sporto halį ir galbūt jūs laimėsite Šiaulių Tauro įsteigtą prizą. Naują gražų LCD televizorių. Ir taip pat galite kartu tiesa su komanda skristi į Malagą po 2 savaičių. Kovo 23 dieną žaidžiame atsakomosios rungtynės. Praleisite 2 dienas Ispanijoje, gerai praleisite laiką. Šią kelionę organizuoja Baltic Clipper, o daugiau informacijos ieškokite adresu www.zalgiris.lt. Ir jeigu dar to nepadarėte, jūs registruokitės VAP adresu vap.eurolyga.in2n.lt ir dar jeigu nespėjote to padaryti, tai paskubėkite, nes šiandien taip pat galėsite foto transliacijas matyti iš kitų Eurolygos arenų, iš kitų rungtynių, kurios dar šiandien nesibaigė. Taip pat ten daug informacijos apie visus kitus dalykus susijusius su Eurolyga. Vienas iš tų, kurie registruosis, gaus labai gerą prizą, tai bus kelionė į Prahą, kur vyks finalinio ketvirto varžybos, Eurolygos finalinio ketvirto varžybos, o mes susitiksime po 2, tai bus šeštadienį. Ateikite į Kauno sporto halę, žalgiriečiai žais su Rygos Barons. Čia ir susitiksime, o jeigu neteisit, tai mane pamatysite savo televizorių ekranuose, tai bus be 10 minučių 5 valandos vakaro, tada prasideda laida Gintaro brolyje per Tango televiziją, o ką rinksime dabar į Gintaro brolyje, žiūrėkite netrukus prasidėsiančiame anonse, susitiksim po 2 savaičių, po 2 dienų, tai yra, nepamirškit, kad Rauvės International ir Gubernija yra 2 pagrindiniai Žalgirio remiai. Iki.
Kauno Žalgiriui, kaip ir Gintarui, įrodinėti, kas yra Lietuvos auksas, jau nebereikia. Tačiau ar visi žalgiriečiai verti būti gintarinėje komandoje? Kiekvienas Žalgirio žaidėjas turi po vieną vienintelį šansą tapti Gintaro brolijos nariu. Ir tik jūs nuspręsite, kas vertas šio titulo. Paulius, Dariušas, Jonas ir Vidas jau gintariniai. Tačiau ar tik jie verti šios garbės? Tam, kad tai sužinotume, jūsų rankas atiduosime Simono Serapino likimą. Simono išbandymą šeštadienį per Tango televiziją. Nebūkite abejingi, jūs spręsite, ar ir jis vertas amžino šlovės.